jau kaip jums sekasi, tikiuosi visi gerai laikotis, niekad nesirgęs, tu užsidarė namuose. Ir dabar yra labai puiki vieta, aš manau, kad jūs tą ir veikia dabar užsidarė namuose. Jūs nuolat visi geimina. O jeigu norit gerų naujų žaidimų kompiuterinių, mes turim jums labai gerą pasiūlymą, vaikit aplankyti mūsų draugus Eneba. Tie, kas nežino, kas yra Eneba, tai yra platforma, kurioje jūs galite pirkti digital žaidimus pigiau, kurioje jūs galite pirkti fizinius žaidimus pigiau, o vėliau jie dar turės tokią labai kietą platformą, kur galėsite mainyti, parduoti savo esamus žaidimus. Bet čia dar ne viskas geriausia vieta yra, kad su mūsų kodu PVS10 gausite nuolaidą visiems naujoms ir naudotoms fiziniam žaidimų versijoms, o su kodu PVS3 gausite nuolaidą visiems žaidimams, visiems digital žaidimams. Tai jo, užsidarykit, prisipirkit žaidimų, pereikit, mes dabar vat geiminom, mes geiminom UFC 3, kovas galite rasti mūsų PVS kanale. Ir viskas, dabar yra tam skirtas laikas, žaist online ir su nieko nesustikinėt. That's it, boom. Ok, gerai, bet prieš degant klinės, sveiki, čia yra Dainas Comedy epizodas, šiandien pas mūsų yra Safas Safaelis, kuris buvo kažkada pas mūsų podcast'e. Sausi, žiauriai senai. Ir čia prieš metus trūčia. Yeah. Čia kai viskas dar buvo zaibys. Ir kislekas, kur... Tik ne jų technika buvo zaibys. Jo, ir... Blei, jau tave reikės biškį sumažinti mūsų podcast'o kiekį. Reikės, jau. jau tas per daug dėmesio. Jis tiesiog čia gyvena. Jo. Ne? Ai, ne, nelaužiu. Per tok darbą pasimti. Supikai? Ne. Ir Antony Kislekas, jo. Bet prieš tai mes turim Safaeliui dar dovanų, šiek tiek nuo mūsų remėjų, nuo mūsų geriausių draugų. Jo, tikrai taip. taip, netikėta. Galiu spėt, gal... Davai, spėk. Iš hostingerio daunas. Gal mėgstynė kokia gera? Ne. Ne. Ne, galiu duoti žuominą. Gal nežinau, koinės? Ne. Ne. Ir... Nu. Ai, kroksai, savo, žiūrėk, kroksai. Netgi vardiniai kroksai yes. su LZ, kurčios of Wales. Lietniokiu, negudu. Prašau, nice. Dovano, tau kažkaip būsi... vis mažėja tų šudukų yes. kiekvieną epizodą. Jo. Labai liuks. Jau būsi toks pats madingas kaip Bieberis ir Post Malone. Post ir Malone. Vanilla. Ir Vanilla, ir Kislekas, ir Henris, ir mes. Super. Būsi 100 000, ne, milijoninė kelinta ten, 5-6 porą. Šeštą, mes turime įtarimą, kad jie daugiau neparduoda, apart mūsų, tai skaičiuoja milijonas plus mes kiek duodam. Jo, jo. Tai... Ir virusas nelinda į gumą, tai visi žmonės dabar nešios po apokalipsės metu kroksus ir tau nebereikės jų įsigyti, nes tu jas turėsi. Kroksai yra batų vaibiteris. Gerai, galvojau? Ne. Gerai, tai ką, nežinau, pradėtų tada. Jo. Kiek, gerai, žiūrėk, iškart einam prie linksmiausios temos. nu, važiuoju. Pragaro karalius. Taip, aš ne pragaro karalius. Mano tėvas ne pragaro karalius, mano brolis ne pragaro karalius. Jo. Aš irgi taip sakyčiau. Taip. Aš jam kažkada nesinai rašiau, sakau, labas, gali tu man atsiųsti video, kur tu sakai, aš nesu pragaro karalius. Jo. Ir būčiau pasą visi kelius, žinai, Instagramą to. jo. Ir jisai man vos message atsintė. Visų pirma, ką tu rašysi man kepsloku, aš neskaitysiu, nes tą frazę kepsloku įmečiu, kur atviršiai negu WTF, tipo, kur, žinai, kepsloku būtent neskaito jisai. Visų antra, aš niekam nieko neįrašinėjau ir viskas. A, bet jis visiems... Jis kaip baumila audio message. A. Bet jisai galėtų kaip Maybachas daryti sintinėti sveikinimus ir ne. Pinigų daug. A tai Maybachas sveikas. nu... Nu, dalinai, nežinau. Dalinai. Nu, jis teisės turi, tai... Ei, ta pažyma apie šizofreniją netiesa. Ne bet tu esi jo gerbėjas, ne? Maybach. Ne. Ką, ne? Jis man patinka, bet aš nesu gerbėjas. ne, aha. Ta taip. Pati pauna sako apie Baumilą. bet polovinį, bet polovinį tu jie, ne? Taip, taip. Nu. Taip. Jis kaip... O tai jis jau persimetęs vėl kokią kitą gal akauntą, ar pačiams jaukiasi vėl. Ne, man atrodo, ką jis dabar veikia su savo moteriškė? Nežinau. Aš jaučiu, kad vėl jie dūkina kaip visą laiką. Tarsi, aš nežinau, kodėl tu turi tiek stipriai dūkinti savo panai, tikrai turės problemų paskui. Taip, taip, taip. Aš dėl šito tai nesiginčiu. Jeigu tu esi Maybach pana, tai dabar turi problemų jau. Aš dėl šito nesiginčiu, bet jis kartais jėkingai paskambina kažkam. Ne, man tai žiauri triggerna. Ta prasme, man ni kurią sekundę per jo visą tą karjerą, nu, tipo, nebuvo jokinga. Man Maybachas? Aš niekad nesupratau ir kodėl. Toks, man tik gal buvo jokingi jo impression, kai kiti padaro.
Aš, pažiūrėjau, katleris, jis jokingai padaro jį. Taip, jo. Jokingai suvalgo, du, ten... Ne, jis tiesiog tą, nežinau, visiškai netiksliai, bet gal jokingai. Bet kodėl katleris taip myli Maybachą? Jūs matėte ten su Demiko, kur buvo ten dalykėlį, kad susipykė? Nu, jo, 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 ten buvo, kur Demiko, mes buvome su tokie atėjęs pas mus, mes kalbėjome apie tai. Ai, okei. Okay. Kur jis ten kažką parašė ir ten viens kitų blokino beveik ir kažką tokia. Ir... Ne, ne, Katleris užblokino Demiko, už tai, kad Demiko parašė, čia jau dugnas ar kažkoks ten huinė, hujomu jo. Kai jie pasikvietė į savo podcastą. Aš penktą kartą girdžiu, aš pamirštu visą laiką, aš debilas, esu sorry. Bet šiaip jis nemanot, kad iš Karaliaus pragaro biški gal nereiktų šaipytis? Aš čia nes iš jo nesišaipo, jūs netaip suprantat viską. Todėl jums atrodo, kad jeigu mums patinka, tai čia šaipimasis yra. Ne, ne, aš jam patinka daryt, ką jisai daro, man patinka, ką jisai daro. Aš nesišaipau iš jo. Jo, tai reikia, kad kiti nepagautų, žinai, to vaibą ir nepersistengtų. Suprant, jeigu žmonės jam rašinėjai komentarius, tu debilas ir... Kol tu išjungi mikrofoną? Aš tai patylinu, tu dabar apie gerai kalbi, pagaliau mikrofoną, kad aš tai turi šiek tiek patylinti. Tu seniau buvai padarytas senai, kad... Ir kuriam rašo, kad tau reikia ten numirti, arba tu nesveikas, čia blogai yra. Bet tai nėra šiaip, man atrodo, ten susirinkus dabartinė auditorija yra tokia, kur tipo... Pasitaiko, nu jis turėjo tokią progą, ne progą tokį momentą, kai jam YouTube reikėjo mėtyti video, kur... Sveiki, aš nesergu jokia liga. Jis akivaizdžiai serga kažkokį ligą, bet taip, jam rašinėjo žmonės ir jisai turi teisintis. Aš mačiau jo video Before It Was Cool. Jo, jo, jo. Jis buvo įmetęs video su moterim tokia, kuri tikrai sergant ir tu gal matyti tą video? Ne, a jis ten kur šalia sėdėjo su osės. Jo, ten jo, ten buvo įmetęs video, kur jinai iš psichuškės atvars ir žinai šneka, kaip va, dauguma iš psichuškės tos dalykus, kad tipo, ten visi durnių iš manęs daro, ten nesąmonės vyksta, ten mane kažkokia durnių ir toks tipo... Vaistys pompoja. Jo, taip, nu, okay. Nefainas tas buvo labai. Esmė, kad jeigu tu šeirinės jo ir tau patinka, ką jis darė, čia nėra patyčios. Jo, ar pats dabar biškai važiuoja, jisgi pasidalino mimsų, taip, kur... Jo, jo, dabar jis toks... Jis nelabai dar supranta, kuo jis įdalinas, bet jis jaučia tik išmoko istoriją įsikelt. Bet, jums yra jokinga tai, kad jis yra, na... Ne, tai kad jis... Veikas, ne? Ar jums jokingas jo turinys yra? Ne, būtent man tai turinys, tikrai tik turinys. Nu, kas gali dar nufotkinti save stovėdamas vidury kambario tiesiog? Blet, čia pizda yra. Čia kas yra, kad pas man Instagram yra va, tokių postų dar prieš jį, kur aš ironiškai... Yeah. Okei, okay, Safas darė vieną žmogus. Du tokie yra. Aš nežinau, ar jisai dar tai ironiškai, ar jis daro... Man įdomu, kaip jisai... Tame yra smėgat neironiškai. Nu, jam čia, sąžinį, jaučiu įdomu ir jokinga. Jisai pasižiūrės pats ir Maybacho, jis bando jį parodijuoti, nes jis matė Maybachą. Bet kas sėkmingiausia, kad jis mokosi sparčiai, kad netinai montuoti, ten efektus dalyvauja. Aš bandžiau ieškoti tos programos, kur tos kūnės. Kuris darė tos efektus. Nieko neradau. Nes geriausiai yra, kuris jį atsigulės. Ir varos, tada buvo šalčio efektą dar užmedęs kažkokį, kuris visas paginė. Jisai dėl ko unikalus, nes nieks taip nedaro. Kas gali dar taip dirbti, koks senukas, žinai, kur tik atrado socialinius tinklus ir jis bando kažką išmokti. Naujo. Dėl to yra zaibys, nes jis unikalus visiškai. Ne, aš jį pamenu, jisai prieš tai buvo kitoks YouTube, jis buvo X. Taip, jis buvo, Super X. Ir jis, jo pirmas video manos buvo, kur jisai įkėlė, kuris stumė ant panų, ant gražių taip. Panų. Kur tipo, jūs šavalo šavalėlės. Jis stumė ant panų, jeigu bet koks čivakas laikina ten... video ir jam parašo, jis pydarės tada yra. Bet ten galvau, kad ten, sorry savo, bet ten galvau, kad ten tu esi. Seni, ir aš jam parašiau, tada sakau, seni, tavo tas naujas personažas, ahujienas yra. Tavis negrinai, jisai žiūri tą kamerą, blėt. Jo, va čia žiūrėjau, čia buvo visko pradžia, nes Demiko įmetė story su to vat video ir mane užtagino. Ir... Tada grinai po dviejų dienų mane Monique pafollowino Instagram'e ir jinai atvarė į radiją, taip, žinai, atlyginėt, aš radiją, taip, dirbu ir kažką šnekam šnekam ir sako, bet gerta ten video įkėlį, kur Demiką pasdalino. Gal, nuo šito tu mane pažinai, dabar žinai, pafollowino, ne, aš nesu ten. Tu turi būti dėkingas Egidijui, o atsipašau pasakiau, pragerio karaliui. Vardas, žinai. Jis jo Egidijus vardas, jo? Man tokis lekas buvo apsilankęs pasijautis laisvą laiką. Ar tu rašinėjai su jo? Ne. Biški. Jis tavo atrašo? Ką aš nekėjot? Nieko, nu nieko, aš jam sako priešu, gal nemėgis į... Bet jis... Bet jis toks, bet jis toks yra čiuokas, kur tai jam, bet ką parašysiu, tai po kodėl nemėgiusi, o aš turiu mėgot. Kur jisai, absoliučiai viską, ką tu paklausi, jisai paklausė, tipo, kodėl tu čia, kodėl tau įdomu. Man to, jisai šiaip nemėga, tiesiog niekada. Ir tu jam gali atsiūst, kur tau atsiūst, kad jam bus sėkingai, jisai pažiūrės,
Nu nežinau, čia kažkokie vaikiški dalykai. Ir tada jis įkelia video, kur tiesiog... Ne, tas video rankos, tas akujenas. Dabar jis ištrinė, buvo YouTube, jis įkelęs virš 6 minučių vaizdo įrašą. Man kisekas, kad pusę valandos pasakė apie tą video. Jo, jo. Apie rankas. Jis tiesiog įkelia be žodžių, ten matėjo, 6,5 minutės, kuris tiesiog va taip daro į kamerą. Kisekas, 6 minučių video, bet pusvalandį pasakė. Per daug tu gėl, daug kartų labai. Mes važiuojam namo ir jis man... Pas, koks geras video, tipo... Nu, nešiau nik... Aš tiesiog pažiūrėjau. Kai Vorgolas, kai Vorgolas nusifilmavo Kristą burgerį valgo, visi sakė, kad jis keistas yra. Pagalvokit. Turinio analizė, tai čia darai visą išsirašinėjčių. Bet tai, jisai kažką turėtų gauti užsakymų, gal jau gavęs yra kažką. Dabar jisai pradėjo labai following kitus ir žmonės, aš nežinau, galbūt jį pradėjo grasinti kažką ar dar kažką. Ne, jisai išmoko, po truputį elgtis ir tas pradėjo, kad nu kažką atfollow ir panašiai. Man tik žinai, kas vat įdomu, nu vis tiek link kažko tai nueisiu. Ja, tai, tipo, jis atrodo, kad jaučiasi, kad jau populiarus yra ir toks tipo pasikėlęs jis yra. Nu tikrai jis atsidavo pasiacinuo, taip kad tipo... Kėvra čia šūdinė skaitau. Bet jis buvo pasikėlęs su 20 subscriberių. Tai aš abejoju, kad šitas darė įtaką kažkokią. Ir aš abejoju, kad jis monetizuos kažką ir ten darys tos užsakymus. Jis toks sakys, nedarysiu. Arba užsakymai tik pirmadienį ir su kiekvienu video keičias data. Tai tam ir esmė, jis sukūrė vieną video, pasakytų video jį paneigė. Taip, taip. Ar nuliūdė, kaip pranešė, kad baigs karjerą? Jo, tai jis dachuja kartu šitą sakė. Jis buvo manęs blokavęs. Baigė paskutinis. Ir niekad nebūna paskutinis. Dar, kas mane labai žavisiu. Jis buvo užblokavęs, nes aš buvau jo fotkį įsikėlęs pas save. Jis man parašė, kodėl mano nuotraukas pas save. Aš sakiau, nėra nuotraukas, aš bandžiau jį apgauti. Nes aš galvojau, kad jis durnas. Jis sako, kaip tai nėra, aš matau. Aš sakau, ne, ir tada jis užblokavo man tiesiog. Jis apgavo. Kas man labiausiai su jo patinka, kad jis būna įkelia stories arba video ir jis nebaigia šnekėti ir video pasibaigia. Jis needitina nieko. Išskyrus tuos tipo efektus, jis būna įkelia video, kuris jis pasakojo. Tai va, ir aš darysiu tada ir nusikaitina video. Nieko nėra, viskas. Jo. Jis tokį įkelia. Iš kuris yra? Ble, iš... Neapsimes, kad nežinai. Aš neatsimu. Aš įmeta, kad galvoja, bet aš nežinau. Aš neatsimu. Tikslumu žinau. Gali būti, kad ten ir Prienai, ir kažkas tokio, žinai, kai tipo toks... Prienai, juk mergėje ten pasvalys. Vat... Pusdidelis miestelis toks. Šilalė, vat... Bet ne... kažkas, bet iš tos serijos, kur tau pasako, aš nežinau, kurio čia daly Lietuvos yra. Tai Kupiškis jau čia. Aš iš Šilalė. Kur? Ne, kur iš Šilalė? Aš žiauri bijau, kai... Bet kodėl Kupiškis yra, vat, komedijų visur, tai vat, būtent Kupiškis? Nes jokingai skamba. Jokingai skamba. O Rokiškis, ne? Nu, Rokiškis sūris jau turi, matai, Kapiškis. Šilutė ir Kupiškis yra man tokia, kur... Man naujoji akmenė yra, kur... Kur visi žino, bet nieks nėra buvo. Tai va, čia New York, naujoji akmenė. Yra senoji akmenė, ne, ten duchai gyvena, žinai. Ir naujoji akmenė, visiškai kitas pasaulis. Aš bijau, kad Pragaro karalius neatrastų TikToką, ir kad jis neperėtų ten. Tada ten bus žopo, nes TikTokas... Blei, jeigu jis atras TikToką į savo, nefilmuosi, tiesiog drošinis visą laiką tenai. O kokis gali turėti fetišą, pavyzdžiui? Nežinau, neįsivaizduoju. Aš vakar žiūrėjau tą Mindhunter serialą, žinot? Jo. Kur bičias moters batus ročindavo. Ai, taip. Tik aš nedažiūrėjau tiek, bet... Jis gal ne tą patį žiūrėti. Aš tik bandžiau žiūrėti, nu aš šiaip labai mėgstu detektyvus, tokius... Achujenas serialas. Ten žiūri geras. Ar duvai The Outsider žiūri, nematėt? Ne, bet žiūrėsiu, aš turiu savo sąrašę šitą. Aš neįsivaizduoju Pragaro karalius fetišą. Bet yra pasitinę, kažkas... keli video įmetę, kur taip labai nefainintin ant moterų, taip, o, ja, bet... tau šausiu biškį, žinai. Tokia, nežinau, jis turėjo tokią seriją ten, kur jis, žinai, vidurį nakties blitykelio, tokius, kur šnapšta. Tai jo, čia arba dėl ligos, arba dėl vaistų, arba jam rašinė kažkas ir prašo. Man atrodo, jis per langą stebi kitus žiauriai, tipo... Ne, jis gali išeiti lauką. Jam leidžiu. Ne, bet jis per langą stebi. Jis kažkada sakė, aš dabar turiu darbų, eisiu į lauką, nesvarbu, ką darysi, bet turiu darbų. Man atrodo, jeigu jis eina į lauką, tai čia mamai pirkinius padės atneš, nes jau yra daug kartų ėjęs. Tai... Jis, pažiūrėjau, okay. O jis dirba kažką, ar ne? Jo, YouTube jo darbas. Jo, matėjai stovyti. Mano darbas yra YouTube. Galėtų kokį paštį išnešėti, nežinau. Ne, būtų, jis negalėtų. Tu dabar esi TikTok, ar ne? TikTok karalius dabar esi. Nu, bet aš tai man tai tu esi TikTok. Aš TikTok karalium patapau savo. Dar, kai nebuvo aš TikTok, nes jį po fanpage'o man sukūrė, dabar man fanpage'o sūri 3 štuką gal follower. Okay. Ir visus geriausius video iš Instagram'o įkėlį surinko po ten pusę mylo. TikTok'as krinžas ir aš ne, man tai ten, aš ne, ar tu jų pats naudoji, tu eini, kaip kislekas sėdė, blėt, ir žiūri tos klipukus. Aš jau kokį mėnesį pradėjau reguliariai, taip, nu, atisjungt, nes... Blėt, bet nes užkabina, tu esu... Ne, užkabina! Nu, yra, ten labai tobulai sukurta. Jo, labai patogu. Tik pirštą tau reik biškį, nes tu net biškį pirštą gali, va, tik tiek jau užtenka. Labai patogu. Ryjų turinį, vis ryjų turinį. Bet ir ten turi būtinai garsą būti įsijungęs.
Nu, tai ir kai tu įsijungi į užpisą, blėt, aš išsigastu, man nepatinka, man jau užbaida, įsijungi ten visi tos muzikos kujovos. Vien tik panos, nu, kas nėra blogai. Vien tik panos, oho! Bet yra tie šokiai jų, nu gerai, yra... yra... Oho, jie panos kaip šoka, ką da, jos sakė labai keisti dalykai, jiems nepatinka. Blėt, garsas yra, kodėl jos išsirengusios? Kodėl jos išsirengusios? Bet ten negali tyliai ir savėtis, ak tyliai, viskas. Okay, tu o negali reikti į šikną. Nu gerai, ten viskas tvarkoja yra, bet ten yra toks, blėt, nu ne, ne gerai ten yra, jos, man nepatinka. Ten yra, man tai labai... mokykis. Ne, yra, ten yra daug labai prasto turinio, turi minėti dabar, nu, tokia banalaus. Ten yra tiesiog pažiūrėk į mane, jo, pažiūrėk į mano timpas ir pažiūrėk į mane, on kiek... Blėt, bet čia taip, bet čia taip jokinga, tu matai kaip tos gražesnės panos, kaip jos drąsiai juda, jos, tu matai, kad jos dirba ir yra tos mažiau gražios, kur... Biški pajūda, nes jau gėda. Blėt, nekelk tada, jeigu tau gėda. Labai įdomu, šiaip su TikToku, nu ten, jo, visi... Tu visi stebėtų žmonės. Kaip, tipo, influenceris yra, žinai, šaudinas, tipo, iš karto, nu, bet, tipo, visokių yra, tipo, yra gertų. Nu, kaip ir čia, žinai, TikTokas sieja su to, kad, tipo, jo, pano šoka, maži vaikai paauglių, žinai, bet aš kiek žiūrėjau, tai... Taip, į dvi grupės, žinai, skirto. Yra ten, kur šudinai šoka, tos čendžius okay. daro tik toko, ir yra tikrai originali komedija. Taip, man patinka trumpi tokie video ir ten... Čia nu, realiai vainsiai tokie... Jo, jo, kas, vainsiai, aš, jo. Tipo, aš norėjau šokti vainsiai, žinai, bet kažkaip dar pats tada, tipo, netradau. Ir dabar, blema, nu, tikrai gera platforma yra. Ir šiaip kūrybiškumas, ką ten daug tokių visokių yra. Gerai, aš prisipažinsiu. Aš mačiau tave šiaip daug kartų. Ten. Man yra, šiandien yra, man yra. Aš su kolankiu, čia kaip gėjai klube, taip pat. Ten kasdien eini. Jis eina iš heikto. Aš einu paheitint. Aš, blei, ten tie gėjai prie tavo šoką kažkai. Išjungsiu mikrofoną, jis neleidžiat pasakyti. Ne, būna, kur, tarkim, būna YouTube'ai sumėti kompilationai. Va tos pasižiūri. Mm. Nes ten atrinkti jau. Jo, ten būna atrinkti jokingi, tokie mini vainsai, žinai, kur būna padaryti. Žiūrit kačiaukų compilationus. Arba kaip pornukas būna, kur šiaip įvestum Snapchat'e, paaiškot pornukas, tai nebūtų, bet kaip parašai per porno saitą Snapchat'os, tai ten iškada compilationus. Seni, tu žinai, Snapchat'e porno aktorės, jos turi savo ir tu turi mokėti. Ne, tai taip, bet tai tu gali nueiti kokį puslapį, ten įvest Snapchat'ą ir išmirot, visai tą patį. Aš dabar tik tokia, kaip tik nesinai mačiau. Aktorius, nežinau, kažkur matyti iš Brazers, man atrodo. Žinai, tipo, aktoriai šovė, tipo, aš jis kažkur esu matęs, jie šoka, dansus tik tokio. Fanas, empačika, panelė kažkur taip atrodo, lik vakar mačiau, žinai. O ką žin, panas, jeigu Johnny Sins pamatė, jas tokias... Šitą žinau, bitch. Ar ne, nebūna ta bitch. Jis kaip sakė, kaip yra kaip Oscaras, jau čia kaip trofėjus, tipo, žinai, tiksai, kur tu norėtum. Nu, jis yra kaip Oscaras. O, gerai, kaip čia taip susijai, vau. Wow. O, koks tu originalus. Jam taip panašus, geras. Ką tu panašus esi? Į bulvę. O tu nenori susikurti savo Snapchat'ą? Ne. Arba TikToko? Aš turiu, nes man tu jo ten reikia ne, užsienį važiuoja. Ne, bet man atrodo, kad buvo praėjęs ir po to grįžo, vėl atėjęs kažkaip Snapchat'as. Snapchat'as, ar aš dabar neįsivaizduoju, ką mes ten, pavyzdžiui, veikti galėtum Snapchat'ą, ko neturi, tipo Instagram'as, panašiai. Neįsivaizduoju, bet daug užsienio naudojas. Jisai prašovė labai stipriai, kada į Instagram'as, manau, jį nusipirkti, ar kažkas norėjo nusipirkti, kažkokią vieną didelę bendroją. Facebook'as, ar kažkas jie nepardėjo, ir jie tokie pys sukūrė Instagram'o stories. 2012 metais. Pasme, visi mes naudojamės, draugai yeah. visi ir buvo žiūrėti populiarus dalykas. Yeah. Du trikai metais. Dar buvo kik toks appsus. Labai nu, čia jau vilniečiai čia mes... Bet dabar. Aš nei vieną iš šitų ne... Tai gerai, dabar jeigu nori viską, imti Snapchat'as, TikTok'as, Instagram'as, Facebook'as, bet Twitter'is darbūt irgi galbūt gali būti prieauks. Yra tas TikTok'ir lietuvis vienas, kuris ten kaime gyvena. Arūnas, jo, jo. Čia, bet čia iš panašios serijos, kaip Pragaro karalis. Kuris, nu, jo, kuris jis net, ne, kuris jis bet kokį galą pasileidžia ir su TikTok'is daro. Jis yra vienas didžiausių Lietuvos TikTok'io numeros. Bet įdomu yra laimės prizą ir TikTok'as jam atsintė dovanų. Man įdomu, nuo kiek tūkstančių TikTok'as pradės. Būna įdomu pažiūrėti. Man atrodo, jis pats nusipirka meršą tiesiog tau. Aleks, kepuriukas nudaužtas TikTok'as. Žiūrėt, ačiū akai, žinai, kaip į prarėją, kur metė į akmenį ir tiesiog laukiu, kol nusileisi. Kaip giliai galima nueiti? Jo, vienas video yra, kai jisai... Eina, tipo, ir purvus specialiai griūna, išsivarto, ir jaučiu milijonas peržiūrų koks. Nu, daug, jo. Bet man labai sunku suvokti, kaip, pavyzdžiui, Facebook'o, Instagram'o arba TikTok'o video gali surinkti daugiau negu YouTube'o video, ten milijonais peržiūrų. Blema, ten trumpiai yra. Lūpas yra TikTok'o ir nuo tos. Daugiausia, kur mačiau, bet ten metu neperžiūrų, bet laikų gal, tai 2 ar 3 milijardai buvo vieno anketui, tipo, surinkta laikų. Milijardai?
Kaip tai įmanoma? Nu įmanoma, nes prilaikina, ar peržiūrė, ar laikų, bet tipo kažkoks ne follower tikrai, bet tipo kažkoks gal, galbūt milijardai, nes žmonių nėra, kad aš kai šitą pamačiau, žinai, mes įsiplėtinti tik to kažkoks, ir tu pažiūri tokius skaičius, what the fuck? Ten toks labai algoritmas įdomas padarysi, nes ten bet kas gali kelt, bet koks šūdar ten į tą for you pateks ir belie kiek surinks. Ir labai ten didžiausiai viupsi, ten lengviausias surink, nes ten, man atrodo, skaičiuoja peržiūros, kai tu non-stop, žinai, sukas ir žiūri vis per nuo, ir tada kur kas lengviau susirenka tos peržiūros. Įdomu, ir... kokios jas yra tos peržiūros, tipo, organiško, žinai, nu, kaip tu sakė, tau užtenka užeit, ten praeina biškį nepatinka, skrolinė, jau užsiskaito, žinai, tau. Man atrodo, žinai, jis gali būti dabar, kad tikrai patogus yra, bet po to ten supisa reklamos ir kažkaip Facebook'as irgi buvo žiūri patogus, ten parašai kažką ten porą štukų laikų gauni, dabar nebėra to, nes jie ne, tai pradėjo... visi turi tą savo laiką, kur būna pikas, ir tada perinį link kažko kitą, ne, patruputį. Arba kai tėvai ateina į tą platformą. Nes bet, mes, o į TikTok'ą tėvai eina. Bet patikėk, kiek ypač dabar šiuo etapu, kur visi namo sėdi, tai vat kiek cringe atsirado, kur tėveliai ten to šokį, su dukrytėm šokį, žinai. Bet dabar tiesiog viskas, kas vyksta, čia mūsų sena teorija yra, kad tiesiog žmonės, vaikai, jauni bėga nuo tėvų. Iš vieno į kitą perbėginėje. Facebook'as yra prarasta viskas, Instagram'as pusiau, Snapchat'as, TikTok'as dar ne. Twitter'is yra visiškai pilka zona jiems. Mm-hmm. Blet, aš švakis tiesiog vaikšto po langai, seiktų nachuš. Jisai žiūri tai? Tavs, ne, jis tiesiog prieina šešis kertus prie. Jisai čia dirba, bet aš nesimarėsi ofiso viduje jau ne vienas. Jisai pažiūri. Jisai kava geria. Aš pamačiau labai kas. Ta prasme, aš pastoju, kai šiandien matau, jis rūko visą laiką. Visą laiką rūko kavą pasidėjęs. Žinau, kas ten toks yra. Sninga, jis rūko, nes šalta, jis rūko. Čia gal yra tas, gal žinot, kur gaut narkotinių medžiagų. Dar tas vienas keistas bišas, kur buvo, kur agentas, kur filmuoja, kur Rokas man pasakė, yra tas senis, kur daro video trim kalbom iš karto. A, tai mes išnekėjom apie šitą. Jo. Ne, jisai čia... Prie Lūkiškį gyvena. Jo. Jisai čia dirba, kur tai yra, nes matau, kad draugais kalbam, bet jis nėra buvęs viduj, patalpų viduj. Okei. Okei, okay, gerai. Okay. Ir jeigu kažkas rūka laukia, jisai prie jų prieina iš karto, ką jūs? Ai, taip pat tas, kur parma. Jisai taip pat, kur prisitrina iš karto. Vėl! O jisai jis prieina, jis žiūri tai? Jisai kreipas yra, jisai žiūri visą laiką. Aš esu dėl jo langus susidaręs nekartą. Bet jisai šiurina tai, kad žiūri, bet jisai taip eina. Kažką ten kišenį pakrapšto. Nes kaip Vanilą pasakė apie tos kačiokus, kai taip eina salėje, taip į veidrį ir biškį. Taip. Aš irgi taip darau. Kaip tau safai pakeitė tavo grafiką šitas karantinas? Sakėm, nekalbėsim, bet čia įdomu. Gal... Man nežinau, man gerai namuose labai. Taip, aš toks namysėda, man žaivys taip pat. Arba tu Amerikai, tu iš namų dirbi? Jo, iš namų dabar dirbu, jo. Bet toks šiaip, nu, toks bendras, toks stresiukas, kažkoks įtampa. Ir blemo, jaučiu, kad net plaukai biškis link pradėjo vieną momentą. Galvoju, tipo trynių žiūriu, o man plaukai grimalėja. O, pasirašė ne šitą, ne? Jisai parašė Airdai, užduok man šitą klausimą. Kur va tu nachai? Tai, yra... Gerai, važiuojam toliau. Čia yra... Šitą pasakiau jau. Gerai. Aš tai nežinau, kad jis. Aš negaliu sakyti ginklo laiko pasdol. Jis liaukai koja. Pujėmės. Aš tai nežinau, aš tai žiausiai gerai mėgau dabar. Man, aš tiesiog... Kas tau trukdė prieš tai mėgoti? Nežinau. Aš valgau mažai. Kažkaip, dabar čia viskas auga mintis, toks, nežinau, šūdo privalgau daug vieną kartą per dieną ir toks. Panašiai. Aš galvau, kad aš apsipirksiu kokiam keturiom dienom, nichuja, viską per tą pačią vakarą. Visus saldainius. Atvarom čia, kislekas, nu tai valgom kažką? Nu, picu davai, ir viskas, picas valgom. Jo, tai grįžtinam, o tas tavo maistis jau gulti. Jo, šokoladą privalgė, kol prakaituoti jau pradėdė. Nebūnams tai, kad nuo cukraus daug privalgė, jau pradėdė žiūri, kažkuo prakaitas pilti. Man taip pradėdė, ar tik riebalai tokia eiti? Man būna nuo daug kofino arba puerio, kai atsigyrė labai daug. Nuo ko? Nuo ko? Arba tai čia. Ne, tu negalėjai pasakyti tiesiog arbatą, ne? Jo, nes arbatos skirtingos yra. Tas, kur penki žmonės dabar sakys, blečiu, tas yra, čia aš tą patį žinau. Nes daug skirtingų arbatų yra. Aha, o kokie skiriasi? Kas poero yra? Papasakok. Nes jis labiau yra stimuliuojanti. Ne, ten kitas bomžas. Nes jis labiau stimuliuojanti. Ką tau reikia stimuliuoti? Jis duoda energijos daugiau. Kepinės, kad daugiau maus atlaikytų. Aš jau geriau arbatą geriu daug vandens. Okay. Bet aš, pavyzdžiui, šiaip kalbant apie apsipirkimą, aš nemoku apsipirkti ilgam laikui. Ajo. Man bezda yra. Aš tiesiog, aš nuėjau. A jums nebūna šiaip, kai ateini į parduotuvę ir jeigu neturi sąrašą arba ko tu reikia, tiesiog vaikšti kaip debilas. Gal man šitą reikia? Aš žiūrėjau. Aš bananų ir vandens. Kai ateini su tokiu, kartais ateini su tokiu debilišku skrandžiu, kur tik dabar staigi noru užvalgyti ir viskas. Gal reikia nusipirkti ir vėliau kažką. Kaip per Simonų užsinorėjau. Tu negali niekada eiti parduotuvėje išalkęs.
nes tu imsi bet ką. Bet ir labai sotus negalėjai, nes tada tau atrodo, kad tau nieko nereikia, tu grįžti namo. Ir atrodo, kitas bičas, žinai, tiesiog visą žiūrį. Tiesiog vandens pasiimsiu, ką man to maisto. Ir tu sėdi, na, kur pirmą valandą nakties, negaliu užmygti, jis kienis. Jaučia blogai, kai tu jauti, kad ketvirtą ratą užsakiu, papratu, atrodo, kad stebi tave ir išnėja, po tam kuns kažkut debiliuk, žinai. Ir kur tu nori parodyti, kad tu nieko nevagi. Ne, man tai būna toks ir viduje atrodo, kur kažkur yra prekė ir aš ją praleidau. Man reikia, žinai, likti, tipo, ieškai artefakto, žinai. Arba geriausiai, kai mes einam į Rimeką ir pastoji apeinam ratą, įeinam lygiai per tą patį įėjimą, bet mes 9% mums nieko nereikia, apeinam tokį ratą ir pasiimam kitam gale, tipo, visai kur, tiesiog, kur gali eiti per kitą galą, bet ne, turi apeitą ratą visą laiką. Man yra buvo, kad savitarnos kasą naini ir ten yra prekių, nu, prisikrauni prekių ir palieki tą vieną prekį ir išeini, žinai. Ir jau kaip debilas turi grįžti atgal, tada apsauga tikrai žiūri tą, ką čia išsineši laukan. Esat pavogę kažką parduotuvį? Ne. Aš esu bet labai seniai. Kokia vagystė jūsų didžiausia? Aš esu knygų pavogęs, bet iš parduotuvės. Iš draugų? Ne, iš to odontologo kabineto. taip ne kaip blogiukas. Ir esu pavogęs dar iš restorano knygą. Iš restorano buvo lentynose sudėta ir ten buvo apie Karlą Marksą tokia žiauris viena knyga. Ir ne, jiems tikrės. Ten to laikmečio knyga buvo išleista, čia Romai būdamas pavogiau. Tai... Gražu, faina. Aš tai esu pavogęs 10 litų per Lineage, žinai, per gėjimus, tipo, kai žaidi ir treidinė kažką parduoti, tipo, už 10 litų ečių papildymų, tipo, į treidą įmečiau ginklą, kad tipo, parduodu jį, pervedė man, atšokiu, tipo, vis ate. Ai, tu toks kemeris buvai? Ne vienas šitoks kartas, nes man irgi skemė, man irgi duchina. Ne, aš tai nežinau, ar jums buvo, kažkada buvau sakęs bairį, tai, kur šnekėjau, kur vienu momentu tikrai buvo tavo gyvenime bičui, kažkur 8 klasėje, ir tu pizindai iš parduotuvių viską. Ne. Nebūdų jums. Čia apie savešnekį ar hebrojką kažkoks buvo? Apie savešnekį. Ne, man tai... Jūs iš Vilniaus būdų? Ne, jis iš Kupiškio. Ne, iš Kupiškio. Tai nebūdų tokių dalykų? Ne, pas mus tiesiog būdų. Pasiu per suvinėjus. Būdų hebrojką kažkuris, kur tipo... Moka. Važiuoja. Ne. Buvo pas mus, kad mūsų vietinė parduotuvė ir jo mama ten dirba. Ne, pas mus tai būdavo, kad paskui, esu pasakas, kad įmeta kaip šoną, kitam, tipo, žinai, taip. Ir panašiai. Ten jau Ocean'o dirliktukai pas mus būr, jau tu žinai visą planą į parduotuvę, tu jėjęs, žiūrėk, tu eini su praciktą kuprinę, apeinam ratą, pysti įdį ir ištraukiam, mes taip alkoholį vogdom. Būdavo, kad įeini, prosidro skyrių, atitraukia kuprinę, ten įmeti to beršeiko dar būdavo toks. Beršeiko, žinau, geras. Ir aštunkė, ir pitako. Pirmieji apsidaužimai. Fantos skonė. Jo. Šitos įmeti, užtrauk ir išeini. Pas mus buvo toksai, bufete dirbo Mašlioj Virgis toksai, kuris su matematika nelabai draugavo, tai mes buvom kai tie čigonai, žinai, kur duodėjom, ne, po to gražinkat gal, tipo, žinai, ten apie kurį telį keičiam, susikliukinam viską. Bet žinok, iki šiol žmonės taip dar. Jo. Taip, bet ten tiesiog duodėjom ten 5 litų, taip atsineši iš kažkur tais. Aš esu matęs, iš parduotuvės įrašas buvo čia Kaune nufilmavo, atvarė ten kažkie gruzinai ar kažkas tokio, panašios tautybės, taip pat čvakai. Nu, tie čigonai. į parduotuvę. Chinese countries, like Japan, ne? Išsirinko, kad kažką pirks, nuvarė jau prie kasos, susimokė, duoda 500 eurų vieną kupiūrą, tas pasiema, įdeda į kasą, ir po to, ne, mums čia, žinok, tipo, netinka, norim, žinai, davai babkės atgal, tipo, ir man svarbu paprašė, ten be garsų buvo, bet jau čia paprašė smulkiau duot. Ten papydys jisai pašimtais paskaičiavo viską, paduoda. Tas čiuakas taip, žinai, rodo, tipo, prieš jis kasą skaičiuoja. Ta pati. Jo, ne, pusę pinigų taip užlenkė, pasislėpė, sako, čia per mažai pinigų. Tas kaip per mažai. Vėl, tipo, sudėjo tos pinigus, vėl jam padėjo, tas vėl tą patį padarė. Tas toks, what the fuck, tas sako, ne, tai pizdu mums, čia nereikia. Keržink tos 500 tiesiog ir jis pasiema dar savo pinigus ir išėjo tiesiog. Tai buvo... tai aš manau, kad tokios vagystės čia sąžiningai yra. Nu, tu atidirbi tos pinigus. Jeigu tu tiesiog nuo kameros pasislėpi į kišenį įkišdamas, tu duchas esi. Bet jeigu tu žmogui, va taip, prieš akis, tiesiog pradangini pinigus, tu nusipelnėjai. Čia magas yra. Man atrodo, tu laimėjai tuos pinigus. Viskas tvarko, jeigu pastais prieitų Frankonis ir nupiznus šitais laikrodį, taip. Ne, jis nesugebėtų, nes reikia bybį nupieštą laikirti. Korovo, žiek ten. Nu, bet jo, šitas čia yra skilsas, šitą reikia atidirbti. Aš žinau, kad kofinė buvo kažkada vokiečių gatvėj berods. Taip pat jis tiek. Darė su 500 eurų. Buvo su 500 eurų, manos, kur Akropolį padavė 500 per jamam, ar per kur buvo ten tiesiog popierinį, visiškai popierinį atšviestą. Padavė, jinai okei priėmė ir viskas. Net nepatikrino. Kaip? Aš pamenu, pas mus buvo šalioj su tokio pinigo atėję.
Tai iškart pagavo ir tie bus iškvietę. Bet čia, žinai, su tais pinigais tu gali vaikščioti visą dieną po tą akropulį ir jo gal niekur tipo nepaims, bet vieną parituoją paims, tau jau atsipirko. Viskas. Arba tave paims. Bet kas, a, jisai su papiriniais pinigais. Nesakysiu, kas čia prie kūnė. Bet monopolė. Bet yra baisiausia, kad tu gausi tą pinigą kažkada, ne? Ja. Ir tas ratas apsisuks. Ne, tipo, tai kad tave pagauna, kaip tu paaiškinsi dabar, kad... Ne, tai būna man vis laik baisu, kai tikrina eurus, kaip paduodi parduotuvį. Bip, bip, ir neveikia. Jau, atrodo, kažkas pakyšo. Gali, bliuoti, kaliūzės eisiu. Ką tik iš bankomato išsiemi. Jau nori aiškinti, kad kameras atsukite. Taigi būk. Bet baisiausia yra, kai tu dirbi, kai aš tada įdėlė buvau, kai tu dirbai, kur tau paduola ir kaip man reikės tam žmogui paaiškinti, kad čia netikri pinigai yra, kur aš žinau, kad jisai nesutiks su to, žinai, ir tu, ką man darydavo reikės. Ble, bet jie tai tokie silpni perdavėjai, kurie netinka, netinka. Ai, tai paimsiu, gerai. Savo, ką jau čia aš trukdysiu jau. Žinot, kad buvo bairis, kad ilgą laiką Lietuvoj 500 eurų netikrindavo, ta prasme, 500 eurų nes apradas neimdavo. Ta prasme, tik dabar yra nauji aparatai, kurie tikrina. Tai labai ilgą laiką galėdavai apipisti su 500 eurų. Kur tu dirbai prieš radijų? Aš draugų pardai. Atsiblėti, ko tu neįsilėjai į pokalbį, tiesiog sėdi. Ne, tai aš ne, ten su pinigais tokio neįveiko kažkaip. Jisai bendradarbiaudamas su tais, kur... Tai ką tu veikiai pardai, sandėliai dirbai? Ne, tai aš ir kasoje dirbau, bet taip nebuvo kažkokio tokių, žinai, incidentų. Ten neatskaitinėdo. Okay. Ten niekas nebūdavo 2 eurų už kilogramą. Ilgai dirbai per 7 mėnesius. Bet gal sakysi metus. Tada tikrai būtų pragaro karalius, galbūt jisai. Jau, labai būdavo šiaip, kad vogė rūbai, žinai, ir toks paugliukas dažniausiai pas. Ir esmė, kad tipo, tu fitting room'e randi tiesiog iškirptą rūbą, žinai, tipo... Iškirpta ir su to magnetu, tiesiog čia, o nebūdavo, kad ateina toks šiuokas, tu žinai, kad jisai vagys, ir žinai, kad jisai dabar vagė, bet tai biškį drebo kojas. Ką daryt? Ne, tokia nebuvo, bet... Nebai pagavęs, ne? Bet yra visai tokių įtartinų, kur tipo, visi, žinai, mes dirbant su apžiūrinėjimą aplinką, Ai, tu esi vagį gaudęs. Parduotuviai daugiausia frikų būna, tu gali tipo dirbti ten savaitę, viskas sakė, ir vieną dieną šiaip ateina toks šiuokas. Su savim šnekas į lubą žiūri. Visą laik baisu, nes tu negali pabėgti iš parduotuvės, tu esi už kasos. Jeigu jisai dabar sugalvos daryti kažką, ką tu gali padaryti? Aš man atrodo pasakau, kažkada, kur dirbau Norgai su bičiu, kuris turėjo taktiką kaip batus pyzdinti. Paprašydavo pasimatuoti, tipo, pasimatuoja tas batus, sako, įdeda dėžę savo senus batus, gražinę, sako, oi, sorry, nepirksiu ir išeina su naujais kėdais išeina. Ir eidavo aplink visą parduotuvės ir visus batus pyzdindavo kiek įmanoma. Atvaris toks bičiukus, sako, džins nori, žinai, gerai džins, gerai, džins, sako, žinai, gerai, bet toks nepidarastiškas, žinai, normalis. Ai, blėdė, ateitų, su panetėm, kur, tipo, jam gaidiška, čia rūbus pirk, nes pidarastiškai yra, žinai, bet, tipo, gerai, davai džinsiukus, koks, kad nebūtų per siūrį. Bet, tai, tipo, tu būsi gaidys, nes tu išrinkai. Jo, tai aš ten vis kišau, aš jam tos džinsus, vos neustis rinkus, sako, gerai, aš dabar žiūrėk pasiemu. Parodysiu savo panai, tipo, išėjęs, ar jie tinka, ar tipo, ateisi, žinai, ir pirks, ir tipo, bet galiu, tipo, galėsiu gražinti, jeigu nelip, žinai, tipo, sakau, jo, bet iš tikrųjų negalima, taip, kai jau, tipo, apsimauna, išvaro, ir, tipo, vėl gražinti, tipo, kažkaip ten, taip, neveikia pasirodo, bet aš nežinau, ir aš tiesiog dirbu ir atvaro tos, ne, žinai, gražinsi, žinai. Ir aš taip pasakiau direktoriui, taip sakau, nevyksta tokie dalykai. Ir aš turiu jam pranešti dabar, taip, taip, žinok, sen, reik, žinok, būti šitais džinsais. Bliu, toks jis per šį surinė. Ne, išeina. Čia ne aš taip pasakiau. Ką tu šį triukšinį, sakyk man normaliai, kad bus, ką tu šį skalinė. Tai, nežinau. Vos nevos pataisai. Jekis nežiūri. Bet ten galvau, tiesiog prasileisiu vieną. Su įdėlė būdo, kad jie nusipirkdavo stikliuką ir Morozai norėdavo, kad užklijuotų jiems iš karto. Ir rankos dreba. Tau dreba rankos ir papuola tą mikrodulkę. Ir dabar jau galvoji planą, kaip vartytis reikės. Tai čia pas tai jis buvo ekranėlis biški įskilęs, ten pranyks jisai, pranyks, žinai. Ir buvo taip, kad ateidavo kitą dieną, ten mes skaitom, pranyksta po ten 2-3 dienų. Nu, iš tikrųjų kartais pranyksta, tie burbuliukai ateina, nepranyko. O tie stigliukai, jie brangiai kainuodo, kai kurie neišėjo, man yra buvo, kad pakeisdo. Ten 25 eurai. Už tą stiklą, blėt, jubana. Ar būtų atėdo žmonės tokie, kurie tiesiog norėdo įrodyti, kad Microsoft'as geresnis kompiuteris už Apple ir tu turėdai klausytis jo. Ai, tai čia vis laikti. Okay. Bet žinot, čia chuinia pasis. Ai, okei. Okay. Aš perdasiu Steve Jobs'į, kad čia chuinia. Gali gal argumentuot, kad aš užsirašysiu. Kurie galvoja, kad tau priklauso ta parduotuvė. Bet šiaip dar kalbant apie patį išsipirkimą, aš, pavyzdžiui,
Ir aš nežinočiau, kaip jeigu man pasakytų, kad yra rytoj maras pasideda, užsipirkit pusę metų, tipo. Aš nežinau, ką žmonės vartoja, tipo, aš grikiai, ne? Kas dar? Bananai. Aš ką jūs pirktumės? Ja, nežinau, išmokau nesinai varyžius virti, žinai, nežinau, ką ten su grikiais reiktų daryti, kaip kartoks, taip, nu gerai, makaronai. Kad turėtum normalią mitybą, tipo. Ne, kad apie mitybą normalią, tai be šansų, aš tiesiog, kad išsurvaimt. Bulvę gali valgyti. Bet tiesiog kur laikyt turėti? Nu, pizda, bulvė. Jas genda, jo. Nežinau, bomšpakai dachajaučiai prispirkti, ne, jie laikysi ilgai... Nu, bet ten suėsta iš kart po savaitės tie bomšpakai. Tu negali, nes jau nevirškina. Vėžys ateina ten paskui. Tu matei tą bičą, kuris tvarko baldus su bomšpakais? Jo, čia dabar yra toks satisfactionus, po šiaip video TikToks, kur tipo užšlifuoja, ten tipo nuskeltas... Kriauklė, nuskeltų, mačiau, kur mašina tvarkos, taip. Nu, okay. Iš puvės Opelio, tipo, visas bet man, durnes. Ten, tipo, vis tiek su tais klyjais, su ta medžiaga, sukėtino juos ir, nu, ten gali gaunas tiesiog kita medžiaga kažkokia, tai. O valgėt bomšpą, valgėdavot bomšpą, kai tiesiog savo. Viena, jo, man skanu būdavo. Aš labai ilgai žinau, kad galim valgyti užpiltą bomšakį. Nu, nežinojau, ta prasme, mes tiesiog prakašę būdavom. Vapliukai, O ką daryt su prieskoniais tada? Tai susiberti būdavom. Aš kai bomšakį valgau, aš jau ir smerkiu savo, nes jau labai blogai. Tai galvoju, kad geriau jaučiu visada dedu tik pusę pakelio prieskonį. Tai toks tipo, kur ne, jau dabar sveikia, jau dabar gali. Ir tą aliejų, blėt. Ai, pas mūsų turi 20 centų, ką darysi su jais? Nu, tai bomšpakai nusipirki ir tiesiog, net, tu net valgyti nenori, tiesiog nueini po... Bet kartais yra toks skanus dalykas. Ypač kitą rytą, kaip prigeri ant pakmo. Bet aš tai nelaukiu, kol išmirksta, aš dažnai užpilu, tada, jo, kad tik truputį toks. Paminkštėtų ir tada reikia valgyti. Dar tas traškiukas biški būtų viduj. Biški minkšti, bet viduj dar kėti. Jo. Bet, pavyzdžiui, man patinka tie, kur yra... kur euro kainuoja, pavyzdžiui, ten, ten man čia yra patiekalas jau viskas, čia yra patiekalas, aš jau kaip tas, žinai, tas brangesnį. Brangesnį, kur atidarai pakelį, ten dar vienas pakelis yra, kuris įdėtas ten, susibėrė viską ten. Čia jau brangiau kainuoja. Kur turi tą dangtelį pato uždėti, kad turi ten išeiti. Tu jau savo argumentuot, kad čia gerai, kad tiek plastikų yra. Jo, patiekalas, man skirtingas skonio. Man šiandien, tai va, man šiandien va, tai, Safo Kroksus, kai vežė, tai tipo kurieris. Pridėjo, ką čia darysiu? Tai taip padavė, ne? Ne, būtų gerai, kad taip padėtų. Iškau debinį. Aš žinau, arba jis jau... Tu 13 metai. Dabar debinimas yra vienintelis vieta, kai gali daryti kičiaudį. Ir dar galvoju, dabar lemba, kai kam nebėra prikolo, to nebegali daryti dukas. Visiškai. Tai tipo, jisai... krepšiuką, ten buvo ant rankenos užmojo, pats per 3 laiptelius žemyn, išlindau dar toks, jis mane pys nufotkino, sako, čia vietai paraš, nufotkinom, davai. Okay. Tai visai jėkinga gavosi. Ką dabar yra su troliku dabar paskutinį kartą? Aš neatsimdu, man kadangi darba šalia namų, tai aš nieko, ai man tiesiog į open mic'ą gal kažkokį važiuomu. Oi. Ponas dirbo Žirmūnuose, gyveno Žirmūnuose. Nu, blėt, tiesiog labai patogu, tai man nereik važiuoti, tai aš labai džiaugiuosi dėl to, nes dabar lipti viešai, tai na. Aš tai nežinau. Žinai, yra tos vienas, kur laiko pliką ranką ant to uždėjęs. Dabar ar šiaip? Nu dabar. Šiaip tai būna, kur smauko ten tapė. Aš vakar vakare mačiau, tiesiog pažiūrėjau vieną pravažiuojantį autiką. Arčiau mikrofono biškį. Mačiau tipo autikę vakar, tiesiog viduj keli žmonės ir vis tokio kampučio susigūžė, ten žiūri pro langą, taip labai, žinai, įsitempia. Kur tas senas trūlikas, jis užrasotas visas yra, kur ten yra ventiliacijos, nes realiai virusas varba, tipo langais žemyn. Nu jo, bais, negalėčiau. Bet šiaip dar yra tokia baimė, bet visiems žmonėms yra tas, kad, nu, čiui ne man bus. Nu, čiui, jo, tipo, ai, čia 9, 3, 6, ką čia, laikts, ką čia, žinai, toks yra, bet va taip ir, žinai, gaunasi. Tos ne, kur tu galvoji, kad jo, okay. Netgi kai Lietuvoje yra gerai, panevažyti, ten kažkam atsitiko, nu gerai, bet aš, ką čia, kam gerai, mano laiptinė, nu gerai, nu bet žinai, čia 3 aukštai taip pat. Klaipėdai to chujanami. Nu, nes grįžo, man atrodo. Čia nuo uosto. Nes daug uosto. Ten, žinai. Ai, kas jau laiką taip, uostai. Ne? Čia 20 metai. Yeah. Taigi grįžo bičas iš Danijos tenais, prasėjo užkritę berods. Ar, ne, gal neužkritės nieko, bet iš porą grįžusių buvo ir porą iškelto tiesiog tenais ir viskas. Tai čia, buvo dabar tas, kur filmavo biškį, tą bičą, kuris grįžas, nu, kur sako, čia valdžia yra, čia tik šaibų pasidaryt, tai jūs vaikščiasi visur. Girnai šaibų pasidaryti. Kur čia valstybė, kur milijardai nuostoliai, kiekvienai valstybė, kiekvienai sąjungai, visiems milijardai nuostoliai, čia konspiracijos. Tai kažkam nueina tie pinigai? Kam?
Iliuminatoriam. Visiems vis datai yra. Ne, man kas blogiausia su visais tai žmonėm, kuris kleidžia tokius šūdus, kad nukenčia net iki jie. Čia blogiausia yra, žinai. Aš ten gavau iš tos tų dachuje patarimų, tipo, kaip įveikti virusą, žinai, ten kur gargaliok vandenį su druska, tipo, nes ten gerklėje išsilaiko. Česnaka, ten, jo. Ir po to... Maldos. Ir po to atsinti tą zait pagadimą, tiesiog. Ir tu turi suprasti, valandos laiko, šiandien turi suprasti, ką čia reikia pažiūrėti dabar. Juokas gydo, žinai. Senas, geras gumas. Dėl to mes su Kišleko gyvenam. Pa, dabar vieną koronas jokelį kažkur pasižiūrėsiu. Tokį iš tų prastų, kur juokas gaida. Bet jo, tai pasmenė, dabar tiek išlindo humoristų irgi, ne tik tų žinovų mokslo. Man jokinga, man patinka, kai žmonės eina ir ką jie susigalvoja, kokį dalyką užsidėti ant galvos, kur buvo pasidaręs iš laikraščio, tiesiog susisukęs tokią tubą. Žinai, kur buvo seniau per Maro, jo eidau su tokiais, tai dabar tiesiog bišas iš laikraščio. Per Lietuvį, aš mačiau tą, man. Jo, akis išskirba. Aš pačiu galvoju, kad su tom dujokokam prikolina, bet jie iš tikrųjų dedas jas. Nu, ta prasme, iš tikrųjų seni žmonės, kurie turi dujokokį dedasi. Aš mačiau bičą su Vingio parke, kuris jisai turi tą respiratorį savo, bet nuo nosis čia taip pasidėjęs. Nes jie taip iki pusės kvepuoja ar tik per burną. Kažkas man čia pasakojo, kad taip čvakas su respiratoriumi buvo, bet taip, kai norėjo parakyti, nusijimu. Čia aš kur mačiau, sakau. Kevariau į tavo parmaiką, tada bičias tiesiog pats vienas pirmųjų, dar nebuvo tas panikos, jis jau buvo sto, žinai, nusijama parūka, užsideda. Nu, jinai kavinė pasėdė, cigarė kavos, jinai, be to, išėjo į lauką, užsideda ir tada rūko, nusiminė, tiesiog. Gerai, anekdotas. Pirmoji auka nuo koronaviruso Lietuvoje. Garaže ant jo nuvirto lentyną su 200 kg grikių, makaronų ir konservų, kurių jis ir prisipirko atsargai. Pa, žvengas, FB, pajokavau. Žinai, taip pat. Bet šiaip matė dabar, kur žmonės dachuja donos metė lauką, nes per daug užsipirko. Bet, nu, reikia donos, batono užsipirkti, ten pilna konteinerį. Nu, tai vėlė, ateisi ančių maitint. Kur, oi, biškį supanikavau. Na, plumai, bet koks didelis kiekis mano Zoro Max man nebe leidžia pirkti, jak buvo. Aš nežinau, šiaip būtų protinga labai visai. Jo, bet žadėjo ir buvo atkiekis, bet nežinau, tai jau kur startina. Pirmiekai, žinau, kad bandelės visas supakavo dabar. Tai plumai nebegalėjo imti visų šitų dalykų. Riešutai visi, taip toliau. Bet aš mačiau, šiandien bičias, blet, buvo jis su ranka iki bandelė, tiesiog ranka viskas. Tai iki ten pochų yra tam, blet, man, sorry, bet iki ateini ten bomžų. Nu, ne. Ypač, kas yra bomžų? Jo, blet, svogūnų kvapas, tos tokių pasienus vaikštai, galvoja, kas čia. Bet yra už vieną kampą vieną bomžų gauja, už kitą, už trečią neįgalių bomžų gauja. Ir tiesiog jis turi savo zonas. Norfa buvo tas bomžas, kai jis įjuokės, bet jis apsitvarkė, biškai. Toks, okei, jis gal dar neturi normalaus darbo, bet jis jau nelaukė miegą. Nebegeria. Jo, nebegeria. Jis kažkur juda. O iki dabar toks, pohui. Mes turim Kučinską. Negali darbuotojai ateiti, čia tau įdėti maistą, nes aš nekučiuojas ten kažkur tarpusavį. Ir tu kaip dukai stovi, tai aš noriu pavalgyti, man reikia nusipirti. Ir yra tada Rimi, kur turi namą Nidoje tiesiog. Apsipirkęs iš Rimiako, šiandien tu jauties geresnis už visus. Aš nežinau, kodėl, bet toksai, blėt, ką jūs bomžai, tai visiškai jauties toks pakėlė, žinai. Būni tu salotis idėjas iš to baro, žinai, kur pat pasirinkė. Žinai, ten kislekas perkasi su pataraku. Gurmanų produktus visus. Taip. Bet kas yra geras Rimi dalykai, kai būna, tarkim, kalėdos kūčios, jie padaro tokį tipo stalą, kur tu galėjai ragauti visokių šūdų. Ir ten būna per visą Rimeką, tipo nuo saldumynų iki žuvies to skyriaus, iki mėsų, per visą. Ir taip, kaip skiriasi tie skyriai, skiriasi ir maistas, žinai. Bre, aš nesu matęs šitą. Kaip man yep, būna ir aš ten esu buvęs. Pamatom visą laiką, kai mes praeinam, atsisukam ir žiūri praėjo, tipo, nubėk atgal, svirė pasiemą, atgal. Bre, seniai, turi tavo maistą, tavo nemažu. Aš galvo... simet ragaut parduotuvėse, kur stovi. Aš viską ragauju. Aš netgi, jeigu būna, aš tokį mažą sumuštinį iš visų pasidarau, žinai, ten tie paduona, dešra būna. Nubėk į kitą galą, paduos į kitą pasmygį. Pas manis jau toks iešmelis gaunas visas, skanys raudė. Aš seniau imdavau dabar kažkaip nebe, nes ble, bet biškiai mažėjo, nes seniau tikrai būdavo pastovi, nebūna visai. Priklausomai nuo ko, geriausiai yra, kai vokiškų prekių būna šitas šūdas, nes ten... Grąžto?
Pampersai. Ja. Ne, ble, kinderiai, Nutella ir visas šitas reikalas būna kartais. Va šokoladas būna taip labai nepatogai strupintas visą laiką, kur tu ten negali daug paimti, tu ten negali susisemti ranką. Turi pasmeikti vieną mažą gabaliuką. Kur yra ten kažkaip dvi plitelės, visada būna kažkas atsaibyžinai. Ir taip vieną per mažai, bet trys, keturis irgi per daug. Tai toks, kur tiek išstrupina, ten tiesiog rieštis. Ir jau ties kaltas, jeigu daug paimė. Jo, jogurtai visi hujomo jo. Ne, bet reikia žiūrėti, ką jiem, kai kurie atrodo ten labai nutapšnuoti, tarkim, sūrį taip supliešo savo pirštis. Ne, o jūs irgi, pavyzdžiui, jaučiatės blogai, kur būna tie, kur kviečia pasirašyti, nu, ten, ne, tu per anksti gimusių vaikų ten. Jis... Ir tu praleidi jos. Tas praėjimas, ne, kai galvoja, kad, nu, ne šiandien, šiaip, tipo, pasirašyti. Aš tai atsakau jiems, laikas, ne, sorry, sorry, negaliu, tipo, skubu. Ir po to pusę valandas vaiktų. Pasi keturis ratus, kai šiaip šnekėjom prieš tai. Kepurė užsidėdus. Arba aš tiesiog paėmau ir pasirašiau, bet neuž pildžiau, pato, kad žinai, banko sąskaitos, kurie galutinė, kurie galvoja, kad tiesiog 10 eurų paukojau kas mėnesį, bet tiesiog nedabaigiau. Ne, man būna, kaip blogai jaučiuosi, jeigu einu su daug maisto ir pamatau ten kokį bomžą ar dar kažką, jis toks, nu, pinigų priešunas iš dachuje nusipirkau, arba jeigu taros dachuje neši. Ir bomžas toks. Priduosi. Šalės, tai jau ką. Man, nes jis gali užpult mane. Jis gali tiesiog atimti visą tą. O jau, pažiūrėjau, buvo kažkada gyvenime... Aš tikrai nekovosiu su juo dėl to. O jau, pažiūrėjau, gyvenime buvo supratimas, kai jūs, pažiūrėjau, bijodavot bomžų, fiziškai, nes jie buvo stipresni, bet kai suprato, kad duosit pizdys dabar jau. Tipo, kad nebereik bijoti. Ne, man atvirkščiai buvo, aš bijodavau tų visokių žmonių, kol nepradėjau gert. Kai pradėjau gert, galvoju, ne, jis tiesiog pripysio pašnekėtų. Aš žinai, kaip paauglys buvau, galvoju, blėt, aš jam duočiau pizdys dabar. Jis yra tris dienas nevalgęs ir savaitę geriantis. Bet aš vis laik bijau, kad tas bomžas yra kažkokį peilį pasislėpi, žinai, kur tu trenksi ir tau čia įlysti kažkur netyčia. Bet vietinį tokį gal turėdavot visi, tipo, vykysi bomžą tą, kur prisibėjai, tipo, vaikas, ne? Nes pas mus buvo toks guminis, atsienu, klyčiukas. Praido, bet jis toks, kur eina ir susiem šnekas, ir taip prikoliojasi su savim, žinai. Dėl to buvo baisu. Kur, jeigu jis į savęs taip nekenčia, ką jis mums padarė? Ir niekur turi pravardės, tu žinai, kad jas nėra už nieką. Guminės, tai čia dėl to, kad jis neužmušamas. Jo, kur tipo yra. Iš antrą aukštą gali išgirsti. Aš čia mes turėjom koziris ir žirnis buvo. Okay. Irgi. Koziris dėl ko? Škirdo? Aš nežinau, jis nėra buvęs blaivas niekada, bet nežinau, koziris dėl ko. Mano mėgstamiausias buvo vienas bomžas toks, jis turėjo meškiuką ir to meškiuką buvo taip išsiardęs, kad ten bonkai įsistatydo ir ant viršaus galvą. Opa. Kaip mėlo. Čia ponas Binas. Tai toks bomžai edition, ne? Žirnis buvo, tai dėl to ne žirnis pizindavo tarybiniais laikais. Okay. Ta, tai tiksliai žinau. Okay. Geras, gerai tokį pažinot. Ne, bet gerai yra. Pas mus dar yra kličką kaldrą. Tiesiog, tipo, nežinau kokią istoriją, bet kaldrą. Jisai, nu, aploja žmonės visą laiką, ne, jisai eina, tiesiog apsikabino visus. Dar pamenu, buvo Jūrikas, kur 2-20 mūgis. Bet čia vardas tas. Ne, man atrodo, Jūrikas. Vardas kestas. Aš šiaip labai keista, jeigu pamatau bomžą, tipo, aukštą, man atrodo, kad tu kažkaip gali gyvenime pasiekti, nes nėra aukštų bomžų žiūri. Krepšininkų gali būti. Jo, kur, tipo, tau turi sėktis gyvenime, tu aukštas esi. Nemoku. Nu, tai gerai, tada buvo bomžas. Be Lidlė, aš mačiau, aš pasakau tą, kur į Lidlą ėjau, ir šalia buvo bomžas, kuris jisai prekiavo tualeto tais valymo, tais valikliais, kur yra. Nu, tais čepetukais. Taip. Jis buvo gal 6 pasistatys, iš kur tu jos gavai. Ir kodėl būtent tualeto. Pats tai jau supynės, ar ne? Nes man būna keščiausiai ten tie, kur turgui, būna tie turgui ir mugėse, kur normalus bet žmonės, kur ten tikrai turi įmonę legaliai ten daro. Ir būna tokia, bibi, žino, kaip jis padarė šitą dalyką. čia iš namų daiktų, kad turėjau viską, žinai, ir ten supynės iš vėlų kažkokių. Ne, čia tie būna, kai būna tie... Drakona kažkokių, ten šeipetys drakonas. Savaitgaliniai turgeliai tie, kur būna miestuose, kur būna pas mus prie Kalvarijų turgus, man atrodo, ant Taurio kalno būdavo, kur ateini. Žmonės dažniausiai pensininkai viską, ką namuose tu tiesiog susinešė į lauką. Jo, būna tarybinio. Jokių vienas batas guli. Tarybinė trūkų korekcija. Jo. Visus medalius. Medaliai, ten niekur visi gaudavo jos. Bet ten, blėt, kai tais būna tokių fainų dalykų. Labai fainų dalykų būna. Kur tu galvoji, kodėl tu jį turi. Jo. Man tai patinka tie visi kariniai dalykai, kur būna, pažiūrėjus, armijos tarybinės. Ten, kur tu ryškiai matai, kad šitas bičas buvo nacis, nes viską, ką jis turi, yra... Čia apie eidą. Vaikai, žmonės apradu, iš tikrųjų tikėti, kad aš nacis buvau. Tu pats savo nepadedi. Kas dėjo ant desktopo svastikas? Man tie kariniai medaliukai patinka. Čia bairis buvo, man karas patiko. Čia... Irgi nepadeda šitą. Žinai, kur tas buvo video, kur bičas...
teisinus, kad ožį išpiso kažkas. Kur teisinus, kad neišpiso ožį. Čia lietuviškas, ne? Nu, nepisau aš to ožį. Aš vieną kartą pajudinėjau, nu, ožį, nieko aš nepisau. Ten ūtėm kažką. Čia per farus? Per tai pagalbą, man atrodo. 24 valandą, nu, taip, iš to. Bet ar nėra kažkokiai valstybė, kad... Mažiuliuks, buvom, nieko nepisau. Kad... Te veda ar Kazakstane, ar nežinau, aš nenoriu sklysti, nenoriu žiais kažko. Nenoriu išmėžti. Kazakstane. Ko gero, Kazakstane. Kažkokiai Kolumbijai. Kolumbijai šitas yra. Nes aš dar klausiu savo kirpėjai, ar čia tikras faktas ar ne. Yra tokia viena toks kaimas, bet ten biškai tokie atsilikiai yra, kur... Gali būti, jeigu jau... Pagal premisą jau galim nuspręsti. Aš kapisių kaimas? Jo, kur kitau bičiai sukanka ten tiek metų, tai taip, su ošk ar su ožiu, tipo, nuveda. Aš to jau pasitengsiu greitai. Jau po to nebėra skirtama, man atrodo. Ties kurių skirtumas atsiranda? Tikiuosi, kad su vaikų ožiu. Tu vis tiek galiausiai, žinai, tu būsi oškapisys, bet, blia, jau gai ošką negu ožį išpys. Vaiso dokumentika, Donkey Sex in Columbia. Tai Donkey? Donkey, nu, asilas, sorry, asilą. Bet asilas gali ir įspirti skaudžiai, man atrodo, ne? Toks, kur čia... The most bizarre tradition. Jop, aš nuo šitą buvau žiūrėjęs ir aš kitą dieną nuėjau paklausti savo barzkučius, ar čia tiesa yra. Jūs iš Kolumbijos? Ne, jo, ir po to, kur sakai, o iš kokio tu kaimo esi? Tai aš iš miesto, žinok. Nežinos. Nes per tą dokumentiką, jo, ten klausinėja žmonių ir manos spauklių, ar tu ten, tipo, kaip mes sėdėm, čia stoja žurnalistas, tai kas piso, tipo, o, žinai, visi tokie, tipo, jo, čia zavys, yra čia viskas gerai. Ne, keistėsnis, jie tas, kai reikia... Bet čia, jeigu visi sutariam, kad čia yra gerai, tai čia nieko nebus. Man pasaulis sakytų, čia yra gerai. Man keistėsnis, skrūsdėlės, tipo, padarė tokias pirštinės. Ir, tipo, žodžiu, ten kažkiam Afrikos, man turi, Pietų Amerikos irgi ten kažkai šaly, kai, tipo, genti kažkokioj, kai supriesi ten, kad parodytum brandą, tau padarė ten tokias iš lapų, tokias pirštinės, tu iki širankas ir ten kažkokios, tipo, skrūsdėlių būna pilna prikaišė, tau, kai labai skaudžiai gelė. Ir, tipo, turi kažkiek valandų taip išbūt. Va ten tai nachui yra. Arba tai Afrikoje yra... pjausia nugarą, žinot, taip pat tą... Yra dar kitas dalykas, kur Afrikoje panos jos su smėliu sausina savo vaginą, kad neišsausėtų. Ko tu žengi, kas tu tiesiog priešus taip gamini šitą podcastą žengti. Ne, man jokiek, tu smėliu sausina vaginą, kur... Čia, jo, kimė, tikrai, čia prieš pirmą kartą, kada tipo suina, kada jau ten tam, nu, vyru iš mano tampa, iš pirmą tipo suiti, jos tipo išsausina vaginą, nes tipo vyru dėsins malonumas kažkas tokia tradicija yra. Pis smėlį. Tiesiog į kokosą drožti visą laiką, iš kitos pusės. Tai va, toks tradicijas yra, ne, Afrikoje yra tokių smagių tradicijų. Kokias tu žinai tradicijas? Aš nežinau. Seriai, yra dar tokia tradicija, kur tipo ta kolonija, kur, ne, aš dabar nepamenu tiksliai, kurie tiki, kad, man rodos, dievas yra kažkuris karalius ten Elžbietos, kuročiai, bibi žino, nu žodžiu. Ir tokia yra, jie pastato tokį kaip bokštą, prisiraša, blėt, virvečia prie čiurnos ir tiesiog šoka ją pačią. Kur ten, nežinau, kokie, dar 3 centimetrai skiria, tipo, nuo žemės, tie vis tiek pisa pliuka į žemę ir tokie, tipo, jie zaibys. Anglijos karalienė tokia žiūri. Bet buvo pakvietę kažkada į tokią begaloje čia pizda. Ir jie sako, mes čia dėl jūsų darom. Va tokio, smagu. Kokų ką mes turim, blėt, šiaudų batus, morę deginam, viskas nekai. Mes žydų nekirčiam. We have that. Man yra dabar tos straipsnis, kur buvo per 15 minučių, kur aiškino tyrė apie Lietuvos nacijos dabartinius jaunus, kur ten trejų dalių straipsnis per šie... Aš mačiau, kad toks yra, bet ten mes 15 maksą, ne, kur jo, reikia mokėti. Ne, ten jis 5 straipsniai nemokami yra. A ne? Gali pažiūrėti 5 straipsnius, paskaityti. Kas nemo? Tai ten tipo, buvo tas... Ne. Buvo tipo tas tarptautinis tinklas internete. Jie tiesiog į pilienus nuėjo. March kažkoksai tenais žodžiu. Ir kur, kaip jį, tipo, norėdavo prie jų prisijungti, nei ten lietuviai. Tipo, sveiki, aš ten esu toks ir toks, nei norėčiau daugiau išmokyti apie nacizmą, apie teisingas pažiūras. Gal galite mums atsiųsti ten kažkokių riaušiams ir ten, nu, tokio, žinai, kur jie bandė, tipo, ir tie mokė, kaip reikia elgtis naciams. Belinketas, tas, kaip aš nepasakau, ten tas tyriamosios žurnalistikos tinklapis, tai jie apie Europos tos nacius yra padaręs tokias, kad dabar Ukrainoje jų labai daug ir Rusijoje yra daro savo festivalius, koncertus, Italijoje dachuja. Kas yra jokinga, kad tas bičas yra iš Rusijos pagrindinis įkūrėjas ir jis yra tokios vidurio Azijos kilmės, kur tikrai, jis tikrai nėra tas, ką naciai mėgdavo, tipo, žinai, to laiku. Bet čia, jis yra lyderis visų. Bet čia tas, kaip paminėjimas, tarp jo dolgių reperk, tu turi dar daugiau, tu turi būti dar kietesnis, žinai, negu šiaip daugiau užtekti. Mongolijoje yra žiauriai stiprus nacijai, ta prasme, nacijos ne partija, bet kažkoks judėjimas. Mongolijoje ten 300 tūkstančių žmonių, rimtai yra? Ne, 2,6 milijonai. Ir da huja vietos, kur nieko nėra. Jie tiesiog gali pasislėpti ramiai. Visiškai, žinok.
Bet jų sostinė... Ulambatoras. Ulambatoras, jau. Ateities miestas yra. O va, dabar tas Alenčyko, žinote, ne? Mm. Ai, dabar straipsis, kad buvo, taip, jis baro varkšų, neonacis, taip, ir jis apsirengė. Prie kamerą tenais yra. Okay. Tiek, tai laiko, gavos, tiek laiko atidėjai tokią skaudžią temą. Kai čia su šita tema tu negali saugiai išeiti niekaip. Yeah. Čia kaip jam tam bari... čia, kislekas gerai pasakė, tipo, nu, nėra jokio baro, į kurį tu nuėjęs, turėtum gauti pizdį, bet galbūt tu žinai, kur tu ėjai, tipo, žinai. Nu, tamsi, tu... Ne, faktis yra tas jo, kad, nu... Ne, seniai, man skau, man yra... Per, visur turi būti saugus, ne? Per kiek laiko nuo įėjimo jis gavo į galvą? Na, jo, čia daug kiek klausimų, čia ne. Aišku, tie, kas mušė, tai čia labai nepateisinama. Ne, čia, o kaip baigas šiaip su to baru, ten, tipo... Nežinau, tipo... Jie pasipausino, jie posta, ten kad visuomenė, Hitlerą gimtadienį. Reklamytė ten, tipo, jo, jo. Kažką... Ja. Mes už kažkokias vertybės šeiminiškas žmonės, jo, maldėt, na. Ir va, įdomu, žinai, kaip jisai ten elgiasi, nes tu, žinai... Ir nu, Algas, irgi priklauso. Nu, tu gali ir pieno menę gauti galvą. Bet aš manau, jeigu tu nuėjai į natį barą persirengęs moterim, tai čia jau yra priežastis. Tai pasine, jų matymų yra priežastis to duoti vizdį. Tau nebereikite nei kalbėti kažko, nei daryti kažko. Ir aš, ne, aš abijoju, ar ten jį ten įspėja, kaip ten sako, jis sakau, čia prie ir ėjai pideras, tik čia. Jau. Neįsivaizduoju. Ką, tu galvoji? Na, ja, tai grenai. Tai mes kartais po pasirodymų varom pro tenais, ir ten žiūrėtis, kruojo balą tokia, tiesiog kruojo. Tiesiog darbo dieną, trečiadienis, kruojo balą, šviežio. Na, smagu. Arba būna, matai, kad baras nebedirba, bet hebra suėina ir užsirakina duris ir daro langus ir geria. Saudinėm lemenim, jo. Taip, pamenu šitą. Bet ten tos, ten tu, matai jau netgi iš pavadinimo, kad čia yra kažkoks netoks baras. Kelėdai. Čia kaip pelienai, kaip jas... Pelienai. Čia skam, ne, ne. Tipo, pelienas skamo blogai? Ne, pelienai ten iš rifto maros, pelienai yra irgi su lietuviu. Skamo kaip darželių grupės pavadinimu, žinai, kur tipo... Ne, tai čia... Lečių galkiukai, čia... Čia pelienai. Čia yra su lietuviu istorija susijęta, prasme, giliai, ir, okay. ir tas pats pavadinimas, ir dizainas, ten netgi ir... Tu įeini barą, kur sėdė bičiai su odinėm lemenėm, nu, tai matai jau, kas ten turi. Na, kaip, bet jie tada irgi bičiai kaip gėjas. Jeigu sėdė labai daug čuvakų ir su odinėm lemenėm. Ir beje, ten dirba... Kas čia pats susirepetys? Ir beje, ten dirba pana, man vienas papasakojo, kad ten dirba pana, ta barmenė, kuris supizdino Bernin. Už tai, kad pavaikščiojo. Okay. Tiesiog Vilniui. Okay. A, jo, atsimenu, kad buvo istorija, tai ten dirba, ten dirba pelienų. Ta, jo, jo, moteris pizdino, jo. Okay. Aš nežinau, galim sakyti, nes čia papjaus po tomomis. Bet reikia džiaugtis Lietuvoje, nėra problemų su nedarbingumu, visi gali darbą susirast. Ta prasme. Nu, tu gali būti bet koks, tu turi darbą, turi nišą. Tu gali būti, jo, rimtai, bet kuriuo politinu pažiūrėjau. Taip, taip, taip. Ką Bernin veikia dabar, geriau, pašnekėkime apie tai. Aš jis nežinau, ir ne Lietuvoje yra dar. Buvo, kažkur momentu, gal dainą išleido, man atrodo. Per Liuks TV mačiau, kad atrodo, tai yra per Liuks TV. Jo, mačiau. Čia buvo... Dar tokia pat jauna išliks. Nu, kažkaip nepasikeitusi. Čia buvo, labai jaučiu, tas laikas, čia buvo užsieniečių aukso amžius. Kur tu atvarytis, jau kalbė Lietuvų. Takie Špilis. Takie Špilis. Žiūrėk, jis kitaip atrodo viskas. Jis jokingai išneka. Viktorija ir Džekė, kur buvo tas šokoladinė diena. Tiesiog bičias net nemoka žinoti. Visą dieną dainuoju šitą gabalą. Šiandien? Kodėl? Yra tokia daina, kas man skamba galvoje. Man pavyzdžiui, visą skamba Vyvo Perlė, Mino, Vyvylė. Man tas kažkiek laiko, tu tipo, taip tiesiog praėjau kokią savaitę ir sėdžiu į ofisą, Vyvo Perlė. Ir aš abudu partijas turiu, tipo, ir jėgiu, tu tipo, savo žodžiai greuna, Vyvo Perlė, žinai, tu mano būtų balsui galvoju, taip šaudė. Ir pamiršti, kad nesi dušė dabar darbės jėrė. Ir savo man visada, va, taip, kas savaitę, mes dvi savaitės užėjom. Mino dainuoja kaip šik, norėdamas visą laiką pastebėjot. Aš nežinau, man jis nepatinka, aš labai nemėgstu. Niekam jis nepatinka to vieno. Jisai moterį matė dabar jo, kai jis... Pusiau italas yra. Man jis toks, aš nenorėčiau... Aš nenorėčiau tokio draugo turėti, kaip Mino, man jis taip pat. Man atrodo, tas Mino, kur pas tave atvaro ir tu negali išvaryti, kai mes kalbėjom, kur tiesiog sėdės. Įkyrus, toks, kur tipo nesupranta. Žia, ar tu dar turi alaušį Lietuvę? Su pirvinom koinėm iš taikė ateina. Aš pasimšiu porą namo gerai. Splyšusia koinė. Jisai, tipo, kur Marit dabar darė pasirodymą Anglijoje, kur tais Marit posterį to pasirodymą, kur darė, aš per peintą geriau padalyčiau.
Ta prasme, kur aš vis galvoju, kad minu jau yra. Raidės tokias su ugnim padarytas, taip aš žinai, kur pusę raidžių dega. Geresnis negu radžiai, tai... ten su vedrodžiu. Geresnis. Ne, ten yra... Ten yra radžia geresnis. Ten yra romų burtai. Ten yra užkalbėjimas. Net kaip krypė, aš negaliu. O tai nėra, kad jisai ir bus daugiausiai laimėjęs iš kelių. Mina? Ne, radžis. Radžis. Ko gero, nes jisai labai išlaikė ilgai ten pat ir taip pat. Merūnas gal, nežinau. Aš kažkada sapnavau prieš metus. Ne, aš sapnavau, bliat, pabundurgu. Sapnavau, kad mane kirpo Andrius Rimiškis. Tiesiog gali būti, kad tiesa. Jeigu tu iš Kupiškio, gali būti, kad čia tiesa. Aš nedusirašiu šitą galvą, bliat, Rimiškis. Gali būti, kad jis dirba tokio side job'o, nes... Bliat, seni. Gerai jo visi darbai side job'ai. Vieną kartą laimėjome Rūnas, kitą kartą Rimiškis, bliat. Ar ne, čia buvo tas pats. Anatolijus, Rimiškis ir Merūnas. Bliat, vienas operos ten, čia achujienas žmogus ir Rimiškis su gitaro, bliat, vyrai. Mes kaip tu, blėt, jo, blėt, va šitą taip pyšiau, šitas visas moteris. Va taip ir laimė, tai yra šeimos, va taip ir laimė, blėt. O Megby ką veikia dabar? Jisai dabar yra stilistas kažkoks. Aš parašiau jam, sveikas, gal norėtų matyti mūsų podcast'ą scene. O, eik, tu, blėt, kaip yra būtų gerai. Beje, Paulius Pročkis, jeigu kam įdomu. Okay. Aš esu matęs nuotraukoj ten su kostiumiuką. Toks seksiukas, ne, toks, žinai, svegai išlaikęs. Tektoniko vaibelį dabar nežiūrėčiau. Tatuiruotė išlikus dar ant kaklo. Yra, jisai turėtus. Pats blogiausias dalykas, jeigu darysi tatuiruotę 2-3-5 metais. Čia yra blogiausia, kad tu galėjai pasidaryti. Nesu, ką darysi, tu darėjai kinietišką nesąmonę arba tribaltą. Tribalą arba... Bleido prisižiūrėjo. Arba tą barkodą. Barkodas. Yeah. Man su barkodu zaibys buvo su šitą, su Jessica Alba serialas toks, neatsimenat. Kad taip buvo jinai ir ten jos brolė ir kažkas, kaip pliki vaikai tokie ir visi su barkodais būdavo. Man Jessica Alba yra iš tikrųjų, aš žinau, kad graži, bet nežinau, kaip atrodo. Man žiauri graži patikė. Tokie azijetiškų brožų. Ai, žinau, tokie latino amerikietis. Natalio Reira visi atsimena, dar buvo serialas su jie per Lanką rodinu. Čia jau į tą, čia tą panai, kurią jau... Ne, aš dar tais laikais, kai rodė... Visukas geras. Tais laikais, kai rodė, man tai aš dar nežinau, kas tas yra. Bet po to, kai sužinau, galimai buvo atsisukęs. Jam kem du metai, jai kem du metai. Tai čia laukinukė, ne? Man atrodo, jo, gal. Tai čia gal jau ta buvo. Buvo, ne. Įjungiam. Ok. Ir tas bičas, jisai, kur ale, vaidino tam serialės su jie, jisai buvo vedęs Lietuvaitę. Apie ką tu kalbėsi? Ai, čia kai buvo tie peidžiai visi, kurie lietuviškai replain. Ne, ne, jis iš tikrųjų buvo, ta prasme, jis tokia su Lietuvė. Ne, tai šitą tai žinau. Ai. Ir jis buvo Lietuvai berods. Kas nebuvo okay. Lietuvai. Nu gerai. Kas dar, pažiūrėjau, kokiu dar prisimenu, čia man labai įdomi tema yra apie tos vietinius, bomžus vietinės išimybės, nes čia yra toks dalykas, kur, ta prasme, tu vietų ten visi žino, visi žvengia, jau pažvengia, bet pas tai mus, niekur tarau nemaina niekada. Taip, pas mus buvo, kur esam bičas. Esam kalbėję, bet galim. Jo, jisai... Mes turim populiarų bomžą šiaip. Jisai turėjo suparaližiuotą vieną ranką, tiesiog jį neveikdo, jinai būdavo vis laik šiandien įkišt. Bet jisai mėdavo į kašę, jo, jisai pūlė žaizdo ir blėt kažkas nežinojo, jisai vartus laikė. Jisai laikė vartus ir kažkoks vaikas ar šaukė. Sako, kad jis abiem rankom laikykas yra, nes jis negali, žinai. Tik su viena ranka jis ką daro. O tai jisai benamis ir loždavo su jumis fulę kartu? Jisai būdo, mes jos vadinom ištvermė, nes ten buvo visas gengas. Taip, tu vasarą susirasdai darbą kur nors. Tipo, tu ryte išvarydo 8 valandą į darbą, vakare grįžti, jie tipo, per tą tarpą jau, matai, ryte mėto į kašę, vakare vis dar mėto į kašę. Bet ne tai mėto. Ne, jisai mėto taip su viena ranka, bet jisai atkalės buvo. Jam šiaip yra. Čia kalbant, kažkaip prisiminiau, jūs irgi bijodavot vaikų iš vaikų namų? Pas mus vaikų namų nebuvo. Pleši, žolbi jau. Pleseniai pas mus tai žiauriai agresyvus. Ten būdavo kažkas. Jie nėra visi agresyvus. Ne, aš pasu ten dirbęs, tai žinau. Bet, tipo... Palauk, tu dirbi vaikų namuose? Nu, savanoriavau ilgą laiką. Tai... Ta prasme, ten buvo kažkoks pet internetas, kur žiauriai ten atrim babkės atiminėdavo, ten užpuldavo pastovį. Iš vaikų? Jo, internete? Ne, tai tas internetas, šalia buvo darželis ir šulė, tai jie taip pat visi ten vokdavo. Tai man toks buvo, kad dar į dachuje laiko, kur aš bijodavau, man tokie visi, blėt, žinai, kur eina mažiukai, blėt, šitie vaikų namus tavo. Bet liečiant apie bomžas, nu tu baig ten savo. Ne, aš jau baigiau. Jau baigiai? Gerai, tai pas mus yra iš Kupiškio tas ryčka, žinot ryčka, kur man reikia. Ko? Pinigų? Ne, kiešą žinau.
Tai va tas jisai, taip, aš 24 valandų ir jisai gan populiarus, ten kaupiškai filmuota ir taip, jo, esu geras. Esu vybičiamis. Kas pasimu salto darė už alaus pusę. Bet čia jis tokia tobalą salto moka, ne, kur ant kojų nusileidžia. Su rankom pusvaltis tos, bet neprekaištinis. Kur šiulės, sakė, pasako šešinis, kur tą moką špakatą padaryti gražiai. Tiesiog tokia tobalą. Turi kažką tokį savo. Reikia kažką turėti, kad gauti iš kitų, žinai, tipo alaus ar kažko. Jie ten moka triukų su kortom kažką padaryti visą laiką, žinai. Kur nieko negali panaudoti, bet tipo, nu, vat, alų gaut, žinai, iš kebrosi paturėti. Čia yra jo ledlaužis, prie hebrio, nu, jinai pis saltą padaro. Bet tai pas mus kiemą, nu, ne visai mūsų kiemą, bet truputį toliau rajone gyveno. Jūs esat gal mieste, matė toks čivakas, kur kortus triukus darė, bet vis laik pirpysės. Nesat, ai, bet su kostiumu vaikšto. Jis per tokią šventę išlenda. Tipo, jis visą laiką išlenda. Aš esu kažtai, mes kebabiniai pas mus užsiknėjom kebabus ir jis atvarė visiškai pirpysio, sako, tai paduok telefoną žinutę parašyti. Sakau, telefoną neduosiu, bet galiu iš jų žinutę. Padiktavo numerį kažkokį ir ten prirašė, kad tipo, man atrodo, kad ten man viskas gerai. Kažkas tokio. Jis sako, pasirašyk burtininkas. Tai nori bairį, jisai dabar, nepamenu, kokia čia buvo šventė. Jisai darė triuką ir su cigariuku, tipo, rūkė cigariuką, žinai, ir kitas triukas buvo su cigariuku. Ir stovi maža mergaitė. Ir dabar įtrauk, žinai. Triukas buvo, kuris, tipo, rūkė cigariuką, pradangino į burną ir ištraukė ją iš ausies tą cigariuką. Tik dumai visur eina, ir taip tėvai taip patraukia, žinai, ir jis tiesiog taip, kiti ploja, ble, geras. Jisai taip pat toliau, rūko pučiai veida visiems ten. Čia tas kitai, kur būna filmuose, taip, kur parodo šitą aktą ir visi, mums reikia šito žmogaus. Kur jisai turi tokią lagaminą. Jisai plėšia bankus. Kur jisai turi tokią lagaminą, kur žoskai senas, maras, kur nieks nekeista. Tokia medžiaga pamušalas raudonas, toks išplėšytos, ten nežinau, ir vis tiek, taip, visiems zaibys, sveina, tris triukus turi bičias ten su kortu. Va čia Frankonį, jeigu klausai podcastą, čia tavo ateitis. Bet Frankonis vis dar bent bičias darbo yra turėjęs kažkada. Jis irgi gal yra turėjęs kažkada, magija nuveda tik tenai. Bet šiaip yra tokių, pavyzdžiui, kur mes žiūrim, o, bomžas, bet kurie turėjo gerus, taip, darbus gerus, ten kažkas šeima galbūt, ne panašiai. Tai dredas. Nu, dredo, jo, ne. Visai pavyzdys yra. Bet... O ką jis tai? Jis turėjo šeimą, jis turėjo, jis yra ir tėvus. Tai visi, tai kažkaip jis turėjo gimt. Nu, tai taip, bet jis... Oho, kokie vėl gal parašykti tas knygą, blėt. Frankonis, tai čia komiksą, ne toks, kur taip apie maikus kartais atvaro. Maikus. Su akinukais, ne? Burtininkas, jie. Kaip sako, nupieš bybę ant popierius ir tada ten kažkaip, kad tu esi tas bybys. Aš praeitais metais iš mamo apdovanojimo varim, ten taip padirbams radio centro. Naktį, nežinau, kiek ten pirma buvo ir tipo, labai prisnykta buvo ir grovi, tipo, mašina. Ai, čia jo, jisai buvo, jo. Dirbai su radio centru? Jo, aš prieš tai centrą dirbu, nes šiaip UABą įeina Zipas. Tai... Nu, jei tada pohų neto. Reališkai, kai Lietuvoje sužinai, tai būna kažkas vienas prekinis ženklas ir visi po jo, pavyzdžiui, ten radijos visos po vieno, ten dvi radijos jau čia yra Lietuvoje, žinai, kur visi ten dengia visus, du kanalai Lietuvoje yra realiai. Tai žodžiu. Trys, nu, ja. LRT, LNK ir TV3, o visi kiti dengia. Tai parodė triuką? Ne, bet aš atpažinau, aš sakau, matytus kažkur, tai buvo open mic'e, žinai. Tai kita, gali kitą pusę pasisukti, nes vieną pusę su pista buvo baisė, ne jam. Tai pagalvo, gal triuką padaryko, kad išvažiuotum tai šitą grauvę, žinai. Kur dabar tavo magija? Žodžiu, atvarė dar vieną mašiną sustojo ir taip niekam neištraukėm, nu ten taip gerai klimpo. Trečia atvažiavo, žiūrim su barikas, blėt, kaip būtų gerai su barikas, taip pastabdom, sadom ir šlypo ir blėt, girti bachūrai. Ir toks visins nejaukis tom ir atrodo, kad... Tas čiūvas vairuotas irgi kaip ir biškį girtas, bet neįsiešinau. Tas šone, kuris sėdėjo, tipo, iš žoskai gatavas. Ir tipo, duoj, blėt, o, ir man atrodo, jo draugelis kažkaip, tipo, labas, ką tu, ką, geras. Ui, blėt, ištrauksiu, žinai, ir jis ten bando pats vairuoti ir mes, tipo, čia baigas. Čia toks biškis surrealizmas, ne, toks įkvintinės. Nu, tams, mes suprantam, blėt, čia girti, negirti, kas čia mėgė. Čia, iš kur važiavote, čia, iš Kauno? Jo, jo. Ir jisai, tipo, Vilnius Kaunas pakeliai. Jo, jo, ir, tipo, nu, visiškai gatavi ir tokia, blėt, davai, gal varykit jūs, tipo, mes susitvarkysim, jis, tipo, labai nejaukų buvo, jis ten pats bandė stumt, važiuot kažką ir toks, tipo, davai, ate. Taip pat to, nežinau, mes išvarėm, jie ten įsikatė, žinai, traulą. Ar... Brangonio biški baisi buvo. Kas ten buvo? Paskui, nu, jisai, manau, tai briedį piso, ne? Ten nebuvo briedžio. Ne. A, čia gal ne šitą istoriją. Bet buvo kažkokia, manau, su briedžiu. Jo, ten viena buvo, kur žoskai jisai susivartė, kur briedį partininkė. Tai va čia ne, jo, ne. Tai galbūt ten ir buvo partininkė briedį ir paskui įpuolė kažkur. Mes kaip buvom partininkė bėmį, mus apšiko tiesiog. Aik, ne. Kur tai, nu, jakinga. Sveikinė, jakinga. Ir apsišika tiesiog. Koks tavo humoras yra? Išsiganda tiesiog.
Jis legas lygiai tą patį daro, jis išsigasta. Ne, gerai, gal ir nekingas dabar susigraudinau biškį. Kas, ne, bet Bambi viskas gerai buvo, jisai nukrito, jisai tiesiog mes kliūdėm jį, jisai tokia numetė. Gerą numetė, bet ten būk tokia problė. Ir... Šoliavo pašyk kur nors per gatvę. Čia mano baimė yra, va, kaip jam nutiko, aš bijau, kad man tai nutiks kažkada. Jum nebūna, kai, nu, tipo, va tiek triuksta, kad apsišyktumėt, bet dar ne namuose esat. mano draugelis pasakė, kad jam va, taip būtent buvo, kad jisai varė ten iš Kupiškio į kaimą. Kur, tipo, o tai Kupiškis ne kaimas? Geras, pažįstam, šit vyra bažnyčia, bet čia nėra šviesoforų, bet čia miestelis. Žodžiu, ir jisai tipo grįžo su mokykliniu, ten blemba, žinai, greitai parvarė namo ir jaučia, tipo, belia kaip jau imaškimas, ir jisai bėgo link namų ir tiesiog nebeišlaikė ir prie pat, tipo, jau laiptukas užlybė prie dur, tiesiog prita per nusišyką, žinai, ir tipo, ant šiek. Aš sakiau, kad taip gali būti. Iki tiek, tipo, prie pat tolikas, net laiko. Ne, aš visą laiką bijau. Aš visą laiką bijau, kad girtas laipiniai pamydės, nes nebeištvėriau irgi. Ble, čia net ta istorija, net tu turėjai papasakot šitą. Vis tiek būt man smižalų prie kažkas, žinai, na šūdą. Ne, man baisiausia, jeigu tu eini labai nori šiek tiek, ir vat nutiktų kažkas. Ten, ne, tu, pavyzdžiui, nusprendė dabar per raudoną šviesą per, ir policija dabar sustabdo, kaip pasiaiškinsi. Arba jeigu tu negali sustoti dabar. Aš labai bijau, kai būna konfliktinė situacija, kad bus muštynės. Jeigu norim iščikti, pavyzdžiui, tu pisi pilvą, nu viskas. Tiesiog, tu... Ne, aš vis tiek galvoju, kad, žinai, kai nors tai padurė, apiplešė, pabėgė ir atvažiuoja, žinai, jau greitoji viskas, jo, jis ne tik pradės, bet ir apsišykęs. Kreuja šūdų plane. O nėra tas dalykas? Atsipalaiduoja. Nušauna, nenušauna, vidai, kitų miršti, ne, tai, atsipalaiduoja viskas bet, ir išvarba tas toks. Bet jeigu tu labai nenori šykti, aš abejoju, bet jeigu tau, žinai, kad būna tas sproksta vidui, bet ir tu turi greit išspaust, kad neišbėgtų nieks. Ir toks sienį. Aš tai nesuprantu, kaip va, tipo, hebra, daugiadienės gali gerti. Kaip gali daugiadienės gerti, nes man, pavyzdžiui, yra baimė, kad, va, tipo, blėt, pasišykčiau, ką, žinau, tipo, gvintų nebelaikau viską. Man, tipo, būtų kelis dienas varai, tiesiog namų namuose greitą nėra tūlikas. Man numirti, tiesiog būtų, man, aš būčiau tas, kur, žinai, patinėna geria, kur tiesiog numirta. Kokia priežastis? Geria 5 dienas ir tiesiog sėdėjo, geria ir numirė viskas. Aš taip pat irgi, aš nenorėčiau mirti nuo gerimo ir, nu, tarkim, virus. Nuo ko tu norėtum mirti? Kokia nors šok, nuo kur nors. Aš kare, tipo, kare, vat, kokia herojiška mirtim, žinai. Kare, atsiblėt, išvengi tarnybos asmenį. Tu irgi asilė. Aš norėčiau kare mirti, dėl to neįsitarnau. Ei. Bet čia tas karas... Ko tu žvengi, tu pats išsi... Bet čia, kad įsisukai tu kažkaip, tipo, su atidėjimo pražymą, ar tai kas... Žinai, galvo, žinai, jis tą padarė, ne, jis tą padarė, šiek ten, ir nubėgo. Žiauri, greit bėgo. Bet, tipo, kariuomenė irgi yra kaip virusas, tipo, nu, kažkam kitam, nebet nema, nu, jie kiti atkenties. Manęs tai negali, pašau. Aš tai negaliu, taigi aš čia esu aš, tipo, kitam tegul gerai. Jisai savo norų galbūt, jisai blogai. Tavęs nešaukė, Safai. Yra, Štukinis gal, Panevėžio regione, tai ten, nu, taip paskirsta, kad ne, bet man nebuvo čia, labai kvietę, labai iki pačio galo man nebuvo. Bet tai kodėl tu nenui? Nes čia negali sakyti. Nes pragaro karaliums maišė. Man buvo, aš turėjau varyti į Kupiškį ir, tipo... Ai, dėl to? Skečia, buvom su galvoju nufilmuoti skečia, tipo, su Hebra susirinkam ir aš grįžtu po ilgą laiko gimtinę, mama, tipo, labas, pagėčiu, padeda ir labą, tipo. Gruodžio 3, jau turi. Prašau, tai skiriam, ne, aš turiu Kupiškį. A, jo, targai, jis žiūrėjau. Tai po tokį tą dieną filmavom video, bet nu, ant tiek jau nevaibinu, kad nedėjom. Kodėl nepaėmė? Ar tu negali sakyti podcast'ą? Ne, nu tiesiog, nu taip gal. Gerai. Ne, nu aš atidėjimo prašymą teikiau tiesiog. Šiaip, kad pražiūrė, kitą kartą, žinai. Aš tai taip nebijau, kad mane paims, aš tiek turiu priežiūrį, nei tenais, tikrai mane. Nu, tu, blėt. Aš net ginklau, čia negaliu laikyti rankas. Ne, galėtų. Pašėlė dėl fizinių priežasčių. Man buvo, kai mano vieną klasioką pašaukė yra, kur sakė, visus ėmė, ten visus ėmė. Bičas su paralyžiuota ranka ir jie tokia ranka ir po kokio kartų bėgioja šautovo laiko. Sakė Henris, ai, Kuzė, sakė, šautovo dėlesnis apgauti. Jo, su Henris, tai kur taip šautai. Pat ranga, tai kur galėtų. Muštis, kablys, tiesiog. Aš jau pažinkau, kariuomenį gerai išmoka muštis ar nelabai? Ar ten bendra fizinė tiesiog daro gerą? Nežinau, nu tai gerai. Ar ten moka tos, kur, žinai, tipo, tu durk taip, aš dabar ranką užsuksiu. Aš ten specnazas, jo, kur atvaro mintim, viską daro. Ne, nemokina, ten... Lečiau smukau. Taigi, kiek aš žinau ir kiek mane dabar taisy žmonės, visus šitos dalykus kaina, ten svarbiausia, padaro tai ištvermingai ir tiek. Nes kario taigi pagrindinis dalykas yra su mažai resursų, ko ilgiau išgyventi. Ir žinot, kur yra laikų būti? Nu, muštis? Ne.
jaučiate, mušis mokina, kai varai jarą jau kokį nors, ten, dar kur nors jau savo norų, kur tipo nori, žinai. Aišku, yra kažkokie pradmenys, bet nemokina 30 būdų, kaip nužudyti žmogų. Ja, man tai taip užpisa tie žmonės, kai buvo tarnybai, grįžta ir tada, blėt, reikia šnekėti su jais. Aš, kaip kurie, vat, kai kurie pasivyčia, jo, nes, taip mokysi. Ne, aš esu dirbęs su žmonėm, kurie buvo tarybiniai kariuomeniai ir dachuejai buvo. Jie visi iki šiol galvoja, kad jie žino, kaip vienas smūgį žmogų nužudyti. Ta velkoholis jau nužudys. Aš su visą pagarbą, ten tikrai daug normalių žmonių buvo, bet būnant tokių žiniai, kur prigeria, jie galvoja, kad jie vis dar turi skilų kažkokių muštinių, kurie 30 metų nėra, nežinau, nieko darė. Taip, kur... Jo, ne, bet, jo. Mes jau čia tokiam šlangom, ten mušas tiesiog, žinai. Mes sėdėjom barė su draugais ir aš kaip tik pasakau, nes čia buvo praeitą, man atveju, už praeitą vasarą. Sakiau, kad nenori, tai, žinai, tarnybą, nes blemba, ten po to tarnavai vis tiek biškai pasikečia prie proto visiems panašiai. Mm. Ir sėdėm, ir šalia mūsų čuvakas sėdėm, mes šnekamės ir tiesiog vidurį pokalbio. Aš atsiprašau, kad įsiterpsiu, šiaip tarnybą zaibys ir aš apie šitą, sakiau. Aš prisiekiu, tai buvo, mes šnekėjom, sakiau, lindai pokalbio, jo, šiaip zaibys tarnybą, ką jūs čia sako, čia šūdas, ten labai faina, nu labai faina. Bet esat jūs buvo kokioj kompanijai, kur, tarkim, sėdėt su panom, tipo, bičiai, ir kur vienas būna tarnavęs. Bet taip, kur dabar taip. Taip, darbo normalu, bet, tipo, sako, jo, šiaip jisai tarnavęs yra. Ble, pas jūs kažkai keisti dalykai yra, kur eina kažkai dohuja marozų, ten kažkai ką sušunka ant tavęs, ir tu kaip normalų žmogus eidamas vienas tiesiog, nu okei, okay, jie sušuka, blėt, su jais taip, nes jie, tai okei, okay, tai davai, ir užarumą atstovėt, blėt, sami. Kur blėma, bet, nu nežinau. Su jais pavojinga eit kažkur, nes jie... Bet jie kai būna tik aparėję, o tos laiku vis mažėja, tas, žinai, ar... Arba ne, nes kaip sakau, pat 30 metų būna, kur galvoja, kad kumfu. Šiaip lemia, man patinka ten tie, kur visi, kur ten pažiūrės spetnesą video, sistema ten tie, žinai, kur, kurie galvoja, kad tipo, čia spetnesas ir sistema ten tipo, yra geriausi patys kariai ten yra geri, viskas okei, okay, aš ten esu skairęs knygoje, bet ten yra labai geri kariai, viskas tvarkoji. Bet jie galvoja, kad yra geriausiai kovotojai, tipo, kur jie ten gali vieną ranką smūgų koją sulaužyti. Užspavus čia, kur mokas. Man šitą darbą, čia išvirštų, ne? Kis, moki, kiš. Ne, bet šitas žiaurus yra, tipo, jo, iš tikrųjų. Jeigu, bet, ta prasme, tau niekas kovoja, jeigu prieš gerą kovotą, tau neleisi. Jo, taip, blogėti. Žinai, tik vieną tą triuką. Karo laukė, jo. Apsisuktų. Tavęs naugai namogame, dabas ir tu jie manai šitą. Žinai, tavo užpūtų. Sunyčiai. Barzdoj užsipaimė. Bandai iškišti kažkur ten jausti. Arba kur tu lauki, kol tu su pagaliu per koją pys, bet nėra per kur. Kur, blėt, už 30 metrų tu matai blogėtis, yra pochų bėgi. Kur tu visai, žinai, kaip tos moks, tipo. Tai jie, tokį tai sakyk, kad taip spirsi. O kokį turi tų užlaužimų tokių žinių, tipo tėvai arba tėvų draugelį ten per barį? Jo, į mikrofoną kalbėjau. Tu nebijok, jį gali pasijūdinti. Na, gerai, judinu. Bet ten gali išmokti taip atsispaudimus daryti. Ne, bet ten, ta prasme, tikrai aš nesakau, ten yra tokių bičių, ten, nu, kosminiškai. Ten, ne, ištvermingi, grįžta. Bet aš nesakau, mane nervina, kad labai, sako, o spetsnazas yra. Žinokit, jeigu naitų į UFC kur nors, ten, va, čia pochui, tie visi MMA, va, čia patanzas, žiūrėkit, yra, čia pistų vieną, va, čia viskas, tai bėgimo žmogus. Ne, pažiūrėk, kas yra, jie moka tą samą kavinę, tipo, nu, kas yra, okei, okay, bet jie nėra tikrai ten, žinai, pro kavotai. Čia ne, šokit. Bre, profesionalų. Ne, kavinį yra kaip MMA panašiai labai. Tas karys profesionalus, kur yra profesionalai, tai jie ten moka, jau jie taugi jau mokinas viską. Bet tu paim bet kokį duhelį, šarmuchos, šiaip bet ką ir... Nu, jis tau nieko nepadarys. Tu paim, pats bus. Paim bet kurį praktiškai instruktorių ir kokį UFC kavotai. Nu, tu ten negali palyginti, tiesiog yra, jie ten yra gyvuliai. Aišku, jeigu iš savęs skėtas yra, tai... Nu taip, tai aišku. Bet neišmokina, o dar mes mūsų būrį dabar padaryto, ne? Ir mes visi būrį atrodys ir mes ketvirį. Jo, ir nieks iš mūsų nesigavo tų padaraus. Aš galėčiau užmokinti. Man tas gautas, jis... Aš tiesiog pabėgčiau nuo jūsų. Tu būtum tas, kur kokosvidį, ne šiaip tik. Bet nešaudas. Kur man tai, eik dar vieną, neštų paštinti dar šiandien. Dabar šitą atgal nunešk atgal. Jeigu nėra kulkosudžių, jis neturi darbus. Aš kasu duomenės, man patinka pizdys darbus. Apkusas kasa be pamainos, taip aš visą laiką. Kur tokiais zigzagais apėjęs. Davai dabar dar gilesniškas, taip, kad būtų antras aukštas. Ne, man toks apie nieką podcastas, bet smagu. Reikia turinio žmonėm dabar. Aš nežinau, reikia. Reikia. Toj pareis. Aš nežinau, kokią tu statistiką žiūri ir ką tu skaitai. Bet man pakas rašo, kad žiaurės abys, sako, nėra ką veikti, kelkit.
Gerai, ačiū. Tie fanai mūsų. Ja, aš manau, ties čia mes ir baigsime. Kaip tau Safai su turiniu? Ai, ne. nežinau, tai aš. Gerai, apie mane galim dabar. Pašnekėjom čia random. Nu, mes norėjom apie tave, kad tu tyli. Aš pastumsiu, biškai, aš pastumsiu. Ne, aš gerai, matai, aš YouTube mažiau pradėjau taip daryti. Man kažkaip dabar labai patogu Instagram'e, taip pat tokius trumpus buitekus. Nes darbo mažiau. Jo, nu, ta prasme, žinai, kartais ypatina idėjos, kurios atrodo, blėt, kad į YouTube'ą turi ten scenarijus įrašyti normaliai, ten trumpu, kur atrodo per silpna, gal idėja yra, kad tipo, apie pavydarinti taip stipriau. O Instagram'e tipo, idėjas sugalvoja, tipo, bam, valandą sufilmuoja, valandą sumontuoja, viskas yra, žinai. Kažkaip taip labai patogu, tas toks iki minutės formatas, žinai, tokie pribojimai, tai visai skatina kūrybiškumą. Tai. Jūs negalvoj pamanyti, sumesti iš Instagram'o, ką turėjau nufilmavęs į YouTube'ą po kokį compilation'ą pavyzdžių? Nežinau, gal ir variantas, jo. Ar šiaip mes dabar prisirinkę, šiaip visai nemažai tu padariu tokių Instagram'ų skečių. Bet jau čia peržiūrėjom vis tiek, nepermažu to, ką seniau darėjai su tais pilnais, pilname, nu, ne pilna metro, bet kaip... Nes ta prasme... O tai kaip tu sugalvoji, tu užsirašai ir pata kažkaip gimdai idėją ir... Bet kaip bairis gimsta, tiesiog tu sugalvoji ir tu vis tai galvoji. Kažkaip su praktika kažkokia, tai vis kasdien pradedi labiau visur žiūrėti kontentą, žinai, nu, tipo, kur ten parduotuviai tą pačią eini, taip, net iš to galim kažkokį situaciją, nes, bent, koks klajumas, atsimenu, bent, ateina, taip, ir jis iš kiekvieno šūdo dažnai gali padaryti, taip, iš kartų turinį, taip, iš kartų jau, taip, šalno punchline ir toks... Nu, čia klajumas yra, čia yra jau... Aš galvoju, blėt, kaip norėčiau taip iš visko mokėti, žinai, taip, iš kartų susikurt kažką, jis ten galvoja, o, pradėsiu skečius daryti ir, taip, man ant vietos, taip, penkis jau dėja, žinai, pasakė, toks... Bet aš kažkaip jaučiu, kad ir pats taip, vis po truputį daugiau pastebiu visur turinio ir taip užsirašau, jeigu kokias dvi dienas dar laikosi galvoti, reikia padaryti, žinai, ir tada. O kaip tavo fanų bazė dabar? Aš kiek esu girdėjęs, kad vienu metu truliko negalėjai važiuoti normaliai, nes... jo, blema, kažkaip taip keistas kiekis taip, dabar toks susirinkęs, kur, ką žinau, man nežinau, reikia daugiau, taip, aš, man geriau jinai išsiryškintų labiau, žinai, kur taip, tikrai, vat mano... Bet, nu jo, buvo ten, kad nu, vaikės... Tafai! Yra ten, nu, ta prasme, vaikai labai, taip, įkyrus, yra, jie, žinai, tas frazes, taip... Kaip paminiu, kur Bartuševičius savo numerio kažkada į vieną video įdėjo, net čia, ar nutyčia įdėjo, bet jis negalvo, kad nieks pasabėjęs, taip, ir mes važiuojam, visi skambina kažkas, sveikas, labas, Mantai, čia Mantas, nu, taip, Mantas, kas skambina... Girdim jokis, kažkas padėjo ragelį. Aš su Bartuševičiu video padariau ir tada jisai po savaitės LRT varė kažkur ten šnekėti, tipo Rotušė ar kažkur. Aha. Ir fotka, kai ten 30 vaikų mažu su jo fotkinas, jisai pagalvo, blėt, perleidau, žinai. Tai, Šiaip su iš vanilos perina dabar tas jau, kad vaikai nebe taip jau eina prie jo dabar. Vienu metu buvo... Man su Paul Demiko tai būdavo vis laik, jeigu jisai kokiu mimsu pasidalina, vis laik vaikų, blėt, prifollowina kažkokiu. Tave? Nu? Ai, nu, jo. Bet taip. Matai, yra tiesiog taip, kai kam atrodo, kad tipo, auditorija yra tik tai vaikai, tipo, bet tiesiog jie yra tie aktyviausi, kurie blėt kalbina, nes komentuoja. Nu, bare, va, tipo, bahūrai, tipo, bare kalbina, tipo, žinai, tipo, žmonės, vat zibys, tipo, žinai, tada išgėrė, bahūriukai gali pasakyti žodį, kad maladies ar kažką, bet šiaip paprastai, tipo, kas lieka kalbina? Tik tai vaikai, žinai, taip galėtų. Ką? Kas tai kalbina? Viešo vietoj? Plėri visokie pripysena. Buvo kažkada va, pairdo, airdo specialą Kaune darė. Ir ne apie jo... Specialist, aš tiesiog... Ne, okay, solo atsipešinu, nepradėjau, jo, solo. Su Netflix. Valandą savo tiesiog sakė. Tai po pasirodymo tiesiog atėjo čuvakas kažkoks... Ai, čia tada, kai aš rėmi kėlių istoriją. Bet čia šitą jau pasakom 10 kartų, man to, kur pasakom. Pasakom, neįnom čia. Jo, va šitas buvo ir tada per... Jis nepasakom. Henris Ostapenko ten. Nebepasakom. Tu pasidėjai, kai mums yra porą kartą, bet tavęs buvo man tai... Pas mus labai dažnai būna degalinėse. Iš važiuojančios mašinos prasidaro lango, PVS! Ir nuvažiuoja. Arba, viskas. Ir kokius 20 kartų taip yra buvę. Man sykį taip yra, nes jis buvo, bet toks, kur tipo tamsu, visiškai. Bet, pavyzdžiui, kur tu būni degaliniai kartu, su jais lauki įlėjai, jie tyli, čiukai tik, kad tipo tyli. Ai, dabar kaip taip buvau Kaune prieš, nežinau, ten porą gal mėnesių. Ir tipo jau pabuvo mieste ir tipo įsikėtėm taksą, žinai, ir laukiam takso. Ir taip žiūrų, blė, toks audinio, tai prasuko pra mane vien kartą, ir taip lietai antrą kartą ratą apsuko, tada vėl. Dar 5 koronavirus atvejai Vilniuje. Atsiprašau, kad pertiu. Sugadinai viską. Kiek šiuo metu yra? Mes čia perimtus dalykus šiandien. Virš 40. Nu, nahui. Plėt, tai va, aš nebenoriu tęs dabar savo tėmą, aš jau lėtę apie kažkokius... Čia kislekas apie save visą laiką, mes atėdami kalbam. Mes darom podcastą apie tai visą laiką būna. Nu, komentarai apie arba kislekas dukas, arba maladėts, kislekas savo istorijas pasakoja, apie savo darbą, apie savo, nežinau,
Nu, tai jeigu manęs nėra apie tave šnekti, tai tu pasirinkas, tau labiau patinka. Žinai, kad čia Safas daryra šiandien. Nu? Ne, nes jūs nekalba nieko. Nes tu nereidi. Kalbu, kaip leidu. Kas ne, yra? Viskas per tai ne, yra. Kas yra? Kas? Ne, aš būdų esat labai malodėtas, bet čia viškai pyksta ant kislėko, nes manęs pyzdino UFC. Žodžiu, tu damušas to istoriją. Da. Tai žodžiu, aš jau sėdau į taksą ir tada tipo, mes jau pravėm važiuoti su taksu ir tie, tai prie to langą, blėdžiu, žinai, aš toks, ką, žinai. Nusifotkim, žinai, fotkim per čia, gal štai, tipo, per du langas. Ne, lyp, atsiprašau, gali išlypti, tai išlipau, nusifotkim, tu toks, kur irgi. Vėl, blėt, per tai, Safas yra. Per mane. Ne, tai gerai. Skamina. Safai, tau skamina? Ne, man. Man skamina? Ne. What the fuck, kam skambina? Rokai, tau skamina? Šitą laptopui skambina. Blėt, kur tas adaptas? Eik, bet jisai su technologijom toks yra. Kaip čia ką? Stovo, apžiūrėjau. Jeigu jisai už telefoną paskambintų. Jam, blėt, jisai negali. Pastuvi mane įrdo, ką tu ahujėl, e? Jeigu pakrovėjas išardytas, jis jų nebesūdė, na, niekai. Gali būti. Pastuvkime. Tiek pat jokinga, kaip. Ne, buvo jokų. Ne, aš dar vieną labai greit jau toj baigsim apie tos. Pas mūsų Elektrėnuose, kur yra ta degalinė atsirilkai. Aš taip pašiknuoju, nu. Elektrėnuose yra kažkas. Degalinė, tai ten išeina žmonės. Bet yra tik tuštis kartus galvoja. Nu, tai mes dažniausiai kiek sustojom, ten tiek ir būna. Gerai. Buvo vieną kartą, kad pičiukas iš Dachuja tolio su dviračiu, kur atvažiavo. Jis nuo kalnos. Ir jis atvažiavo, žiūri tolio pastebėjęs, pasakė, o, sveiki, pabėsti, kažką pamojavo ir nuvažiavo atgal. Kažkas jam pranešė, kad jūs važiuoja. Jo, kuris tiesiog matęs, kad skubėjo. Jo, tas yra, man tik parduotuvėse būna. Kažkuris vaikas vienas pamato ir praneš kažkokiam kitam. Ir tu, arba buvo kieme, kad jį papagėti ir žiūri iš kito galo. Alfa, balandis pajudėjo. Atbėjo. Nepatikėsi, ką matau dabar. Jo, okei. Okay, ačiū, Hebrytė. Ačiū visiems. Ačiū labai už kroksus. Ačiū kroksams. Ačiū kroksams. Hebriukai, Hebrelė. Madingi kaip Safas, madingi kaip... Pafalunkit pragrio krelį. Ir Safa. Nesinėt tas žmogus. Ir jeigu norit savo kroksų, nueikite Open24, dabar tik iš ten galite imti, nes jaučiu kroksų parduotuvės vis uždarytos yra dėl karantino. Bet jeigu norit savo kroksų poros spalvotos, nueikite Open24.lt ir įsigykite savo kroksų poro. Ir būsite tiekėti kaip Safas. Ir galėsite prisikabinti visokių tokių dalykėlių, nes ten irgi galime jų įsigyti. Šiaip žiauri painai ir malonu, ypač dabar studijos apsimat, nes labai patogus. Ne, gerkis yra būlio labai daug, nes hujo. Tu taip gadini viską, aš nesuprantu. O atsiprašau, gerkit Redbull. Jesus fucking Christ, tu baną reik duoti. Viskas, negerkit Monsterį. Gerkit Redbull iš kroksų, uzaibės viskas. O, variantas, jo. Italijai dar 500 žmonių bėjo. Arba pupelės valgyti, žinai, mimsas yra, kur tiesiog pupelės yra prikaištų. Yra tas, kur Rusijai gera atėtinė iš tapkas. Jo. Okay. Gerai, ačiū. Ne, aš nežinau, kai čia dabar reiksta. Gerai, iki, davai. Davai, ačiū. Ir pasveikinę epizodui, kad ir koks buvo chuotiškas šia mūsų epizodas, norime paminėti mūsų draugus Eneba. Eneba tai yra vieta, kur jūs galite įsigyti digital žaidimus pigiau, kur galite įsigyti fizinių žaidimus pigiau. Jie taip pat turės tokią gerą platformą, kur galėsite pirkti, parduoti jau savo žaidimus. Viskas bus labai lengvai padaryta, tai galėsite teikti labai greitai ir paprastai. Dabar geriausiai yra vieta, kad su mūsų kodu PVS10 jūs gausite 10% nuolaidą visioms naujoms ir naudotams fizinėms žaidimų versijoms, o su kodu PVS3 gaunate 3% nuolaidą digital žaidimams. Tai va, užsidarykit, prisipirkit geimų ir galėsit gaming. See ya. Ačiū.